gero, įdomaus ir prasmingo laiko su Jeronimu Lauciumi. Ačiū, aš apkabinu jūs ir kai asmenybės visus, va taip norėčiau apkabinti ir kas mato per mūsų televiziją, filialas ir kiekvieną labai dieną, ačiū dar. Nuo to prasideda pozityvumas ir nuo apkabinimo. Taip, ir ačiū. Visiems gero laiko. Taip, bet kartą labą dieną, nes jau daug ir pasirašiau autografų, jau ir susipažinom, sėpėjom su Verūtė, Nijolė, Irena ir taip toliau. Va, labai mėla, man visi trečio amžiaus universiteto susitikimai labai labai būna šilti, labai įdomus ir man duodantis daug ir energijos, net ir temų sekantiems seminarams. Aš gal trumpai keletą žodžių pristatysiu truputėlį, kad susipažinti apie save. Pavardė, žinot, Jeronimas Laucius, anksčiau daug mane žinojo mokyklose vaikai, ar ne, aš rašiau daug vaikams iš pradžių, o rašymas vaikams, tai ir nu vaikams, tai tik tai ir turi būti pozityviai, kitaip negalima rašyti, jau nuodėmė bent, nors yra ir taip, ar ne. Ir vat aš jau esu Lietuvoj paskirtas paskutinis redaktorius, mane 88-ais paskyrė Žvaigždutė žurnalo redaktoriumi. Iki šiol vat tą žurnalą aš išlaikau, nebankrutuoju. Ir leidau, rašiau, ten visas temas, atrodo, vaikam jau išsakiau, ten tu, reiškia, visko gali mylis žinai, Kristinas Krisk ir taip toliau tokia su energija, man atrodo, ir labai gaudavo daug gražių atgarsių, daug gražių atsiliepimų, iki šiol gaunu. Ir dabar mane jau kviečia, man atrodo, kad čia mamos, kurios skaitė savo vaikams, ne tas knygutės, dabar vat aš su jom kalbu, ar ne, net jos kartais ir jau pačios, kurios mažos skaitė tas knygutės ir tarsi toks natūralus tiesinys man gavosi. Aš parašiau 92 metais pirmą suaugusiam knygutę, jį vadinusi Jei tau sunku. Aš ją rašiau visą vasarą, turiu tokį prie Vilniaus sodo namelį ir ten langas tik į mišką ir aš sėdėjau ir visą vasarą taip galvoju tas temas. Ne? Vat tarsi tariuosi su žmogum, kuriam nu, kažkas slegia širdį, ar ne? Ir noriu kažku padėti, kas galėtų jam padėti ir pradedu, tegu tau padeda prisiminimai tau sunku, tegu padeda svajonės, tegu padeda malda, jumoras, tenu ir taip toliau, likimas, lemtis. Ir visas temas, kai aš baigiau, nuvažiavau rūdienį į Palangą, jau rūpjūčio pabaigoj, ir man skambina Čapskytė, kuri grafikė dabar jau tapo įžymi, taip, buvo dailininkė, sako, trūksta vieno skirelio dar, kadangi spaudos lankas turi būti pilnas. O aš tarsi visas temas jau baigiau. Nu viską išsakiau, kas gali padėti, ar ne? Va, ir tada važiuoja Vytauto gatve, veža vaikučius ponį arklys. Aš perbėgau iš karto, žinau, ką parašyti reikia, kas labai labai svarbu, ar ne? Kadangi, ką aš klausiu, kas tai yra ponį, visi sako, tai mažas arklys. Ir va čia labai svarbu, va šitas momentas, ne? Reiškia, jeigu mes... Ponys yra ponija, jis ir stiprus, ir mažas, ir didelis, ir greitas, visoks, ne, kaip visi mes, ar ne, skirtingi, bet mes jį lyginam su arkliu ir jį pasmerkiam būti mažu. Ir čia daug žmogaus lemties, va tame toj metaforoje yra daug žmogaus lemties, ar ne, mes sulyginam save, jeigu aš sulyginsiu save su Tolstojum, Gargždus sulyginsim su Paryžium, ar ne, ir taip toliau, ne, savo grožį, savo moterį grožį sulygins su manekene, ne, kažkokia, ne, kuri visai tas yra parduotuvinis jos grožis, ar ne, žmogaus grožis yra kitoks, ar ne, ir kiekviena yra moteris nustabi, bet to gali pražudyti save. Aš noriu būti kaip jie, ar ne, aš lyginu save su tuo, aš lyginu su turtuoliu arba su kažkuo. Ir va, vien iš to jau galima, va, mūsų tas seminaras, mūsų pokalbis galima, va, to, nelygink savęs, nebūk su nelaikyk save mažu, ar ne? Ir būtų lietuvių mūsų ypatingai yra tas bruožas kuklumas. Mes talentingi, protingi, darbštus, ne? Bet mūsų kuklumas tarsi mūsų stabdo truputėlį. Aš dabar renku vaikų svajonės, ne? 2016, kas metai leidžiu, ar ne? Man labai gražu, kaip keičiasi. Ir šiandien net kelias gavau svajonės. Aš noriu gerai mokytis, gauti gerus pažymius, bet nenoriu būti pirmūnį. Aš dabar visom mokyklom parašiau, diskutuokim, kaip tai yra, ne, mes norim stabdyti save, jeigu nenori būti pirmūnas, tu jau stabdai save. Ir jūs savo vaikam, vat paklauskite, ne, taip jie nenori būti pirmūnas. Ne. Ir man Lietuvos edukologijos universitetas dabar davė temas, kad adaptuota ne, prie mokytojų, ar ne, ir aš šiandien važiuodamas pas jūs aš parašiau, ne, kad pirmūnas tai žinių valančiūnas.
Ane, vat Valančiūną mes, ane, vat šiandien važiuojant, ane, nu Valančiūną mes didžiuojamės. Kiek svajonių aš noriu žaisti kaip Valančiūnas, ar ne? Noriu to ir kitus sportininkus minę, ne? Bet reiškia, kad jis pirmūnas, tai gerai. O kad žinių pirmūnas tarsi gėda. Ne gėda, kadangi iš jų tyčiuosi, ne? Iš Valančiūno nesityčios, kai jis aukštesnis už mus, ar ką, ne? Va čia, va tokio ir galima vaikam perduoti, ar ne? Jeigu Valančiūno pirmūno tuo sportė, krepšinė, ne? Didžiuojamės, didžiuokimės ir žinių. O ne didžiuojamės, todėl, kad patys negalime, ne? Kokia čia kreivata, ne? Ten kažkokia, jeigu ten mokyti ar kažkas, ne? Kadangi patys to negalim, tada mes smerkiam kitą, ieškom žodžių, kaip pasmerkti, kad paaukštinti save, ne? Ir vat jeigu mes pasiduodom tam, aš kai pradėjau rašyti, man taip pat sakė, Jeronimai, ką tu berašysi, jau kiti jau senai bus apie tai parašę, ne? Va. Ir aš visada sakau, vat vieną, nu, visi Tolstojus, ten Hemingvėjus tą parašė, o aš parašiau, vienoje ateitis tai mintis yra, oro prognozė rydena ir tau. Ir aš ją pradedu taip, ar ne? Pagal sinoptikų. Aha, gerai. Gerai. Taip. Pagal sinoptikų duomenis oro rytoj visiems užteks. O ką aš noriu to pasakyti? Jeigu tu nepasidžiaugi tuo, kad oro rytoj užteks, kvėpuokit nemokamai giliai, taip toliau, taip toliau. Ten yra dviejų puslapių, ta novelė. Ar ne? Kaip ir novelė ir kaip nu, atradimo raktas. Ar ne? O visur reikia ieškoti metaforose, pasakose, anekdotose, ar ne? Visų reikia ieškoti, ką jis nori pasakyti. Ir galima daugiau atrasti, negu kartais moksliniam straipsnė. Ne? Paskui aš apie tai kalbėsiu. Ne? Tai va, tai mano, toliau tęsiant mano tą, aš konspektų nepasirašęs ir man, vat, mėla, įtark kitko, visada mane klausė, kaip jums klausimai gale, ar mane bet kada galit nutraukti, bet kada papildyti mane, paklausti visada malonu ir būkit aktyvus, ne? O pirmą net apdovanosiu knygutę, nes pirmas išdris klausimą, nes paklausti irgi labai baisu, ne? Kad tokia auditorija dar čia visą Pamario kraštą dar mus girdė, nesako. Va. Tai va, tai va, aš išleidau kelias, tada pradėjau tą kiekvienais metais tą knygutę kartojau. Tai tau sunku įvadinus, paskui dabar vadinus, esi yra vairiai ir tokių pavadinimų, tokių kas metai praktiškai ir turi, pavyzdžiui, vizitinė kortelė, čia buvo truputį vat, įrašyta plungė aš buvau ir man padovanojo, jie buvo įsirašę adventoje, ne, ir man padovanojo labai tą gražą audio įrašą ir dabar aš galiu naudotis. Ne. Tada, kada aš kiekvienais metais va, turėjau kartu, tada aš pagalvojau, reikia tą temą įrašyti. Ir tada aš pradėjau rašyti, ne, tu vienintelis turi, tu vienintelis gali prisiaukinti stebuklai, va tas knygutės, kurios va šiandien daug pasirašiau autografų, labai mėla, va, tos knygutės tokio pozityvumo būtent, man savaime, ne, man kartais sakydavo, kai aš novelės rašydavo, sako, tu rašai sentimentaliai, ar ne, jeigu aš rašyčiau grubiai, aš turėčiau laužyti save. Mano toks vidus ir nieko nereikia laužyti. Kiekvienas žmogus yra, reikia atras save, savo tą harmoniją ir tą gyventą. Ne? Mano natūraliai pozityvų, man atrodo, nu knygų aš tarp kito esu įkūręs ir pozityvistų klubą. Ir ten lektorių jau kartais daugiau susirenka, negu norinčių pasisakyti, aš visada ir dabar aš bijau, ar ne? Aš bijau vieno, kad žmonėm kažko duot, kad tą valandą, kurį žmogus aukoja ir kurio filialuose, kurio ne, kad per tą valandą kažką gautų naudingo, kad kažko jis pasikeistų, o nebūtų kažkokia ten paskaita, kuri ten net teoriškai ten kažkokio vadovėlio tipo. Taip, tai ir dabar jaučiuosi atsakingas ir tikiuosi, kad nu, visada gaunu gražių atsiliepimų, kad ir mes gražiai bendrausim. Va. Ir tada, kada aš išleidau kokias tas penkias knygutės, va, to vienintelį turi gali taip toliau, kad aš perskaičiau, kad Lietuvoj yra daugiausia, mes naudojam antidepresantų, kad daugiausia savižudybių pas mus, ar ne, kad daugiausia to alkoholio ir taip toliau to negliūdės, jau tiesiog, jeigu va, tie tyrimai kažkodėl išskirtiniai, aš netikiu, kad jie neteisingi, ar ne. Ir tada aš vieną kartą nuėjau į vasaros 5, tą garsėją psichologinę ligoninę. Aš nuėjau pas pavaduotoją. O sakau, ką jūs psichologai darot, kad padėt žmonėm? Aš rašau, važiuoju į mokyklas, važiuoju į seminarus, susitikimus. Ir sakau, o jūs ką darot? Kaip jūs rūpinatės tą psichologinę sveikatą, kad padėt žmonėm, kai jiem nereiktų toj ligoniai gulėti, kuriem tikrai ten daug jaunų labai, ar ne, būtent jauniausia, daugiausia, ne? Kad jiem nereiktų, kad jie nenueitų į tą depresinį kelią. Nu, tada nusišypsojo tą pavaduotoją, mane supažindino, sako, pas mus yra toks fanatiškas gydytojas Aleksandras Alekseičikas, mane supažindino ir mes jau ketvirti metai
Ir jis man tapo kaip, nu, kaip kelrodis, ne, kaip, nu, kaip mano mokytas, ir jis kaip būtų man mėla ir, ir gal ir keista. Jis taip nepriima prie savęs, ne praktikantai ten ateina tyrimų visokių daryti ir žiūri po kelių iš radio ateina ir po kelių tokių seminarų išeina. O aš jau ketvirtį metą, jis tiesiog manęs laukia ir man maloniai išeina į tą salę, pirmiausia pažiūrėti, ar manęs nėra, ne, man taip maloniai bendrauti. O dėl ko jis taip daro? Todėl, kai jis pamatė, kad iš mano knygų, kad aš stengiuosi padėti žmogų. Ir kad aš išleidau jo, dabar išleidau iš vasaros 5, jau 5 knygą, ar ne? Laiškai iš vasaros 5, kur patys ligoniai parašė savo istorijas, kad padėtų, ar ne, kad padėtų žmonėm, kad nenaitų to keliu. Jie gydosi to būtent psichoterapiją, tai ir yra gydimasis pasakoti savo kelią ir tame kelyje, kada mato, supinant, tai yra labai paprasta, ne? Kada pirštą nusipjauna kitas, ne? Taigi tau neskauda, ar ne? Ir tada, kai jis pasakoja savo tą istoriją, kai jis nuėjo į depresiją, taigi čia jo istorija, ir tada jis mato, kad be reikalo jis nuėjo. Nors jis taip pat tuo pačiu keliu, ne? Ir tos knygos labai gelbsti žmonėm. Ne vienos aš jau visai neturiu. Ar ne? Va. Ir tada aš išleidau laišką iš vasaros 5, tada atsisveikinu su depresija, čia jau istorijos. Jau tada aš jimu iš jų, tarsi aš gydyčiau, ar ne? Kaip, kaip aš gydyčiau tą žmogų, aš bandau šitoj knygoje, ar ne? Ir tada, o mano konsultuoja, man labai gerai, man konsultuoja pats Alekseičikas, ar ne? Mes skaitom visada, jos visos išvertos į rusų kalbą ir jis mato, jis yra pats minskietis, ar ne, nuvažiuoja Minską, visas randa knygas ir labai to džiaugiasi, ar ne, kad sklinda, ne? Va, o pavyzdžiui, nuot vieną, aš papasakos, vat vietą istoriją, ne, iš, vat, iš šitos knygos, atsveikinu su depresija. Labai daug yra, už kas pasako, negaliu, va taip rankų, sakė, laikyti uždengi mikrofoną. Va. Reiškia, yra daug, nematau gyvenimo prasmės. O tokia daug, daugelio, va, neranda motivacijos gyventi, ar ne? Net viena yra pasakius, nebijau mirties, bijau ateities. Ar ne, va tokio, vis mirčios, kad neprabūšiau ir taip toliau, va tokio, ne? Va. Ir tada, va, viena, va, ta, apie tas prasmės gyvenimo. Man buvo, vat visada reikia galima paimti iš gyvenimo kažkokį įvykio ir jį bandyti apibendrinti, ne, iš jo rastą grūdą, ne. Ir tada aš atsakau, vat, vat pačią pirmoją, ne, aš buvau Paryžiuje, ne, buvau tie antrą kartą, pirmą kartą pravažiuojant, tai jau tada jau tokio keliom dienom, ir mūsų ten turėjomės tokį butuką keliom dienom, ar ne, ir nuėjom jau kito Lisėjus laukų, jau toli, kokį porą kilometrų, ir aš pamačiau, kad nepaimiau žemėlą, nepaimiau Paryžiaus žemėlą. Kaip dabar eitina, nėra žemėlapio. Ir paskui sakau, Jeronimai, o kam tam žemėlapis, ne? Kur tu eisi, ten Paryžius. Aš ir atvažiavau į Paryžių, ar ne? Va, ir va tuo ir gyvenimo prasmės, tu gyvenk, kvėpuok, oras nemokamai, ar ne? Matyk tą gyvenimą. Jūs gal norit paklausti, sakykit. Jeigu norit, sakykit, man labai patinka. Va, nutraukit visada, tai yra mūsų, čia yra pokalbis mūsų. Ieškau, ir filialai visi prašau, parašykit, ane, atsakysiu, paskui aš turiu vienus klausimus skirtingalės, ane, su dideliu malonumu atsakysiu, irgi mes turim laiko. Pirmiausia tiesa, kaip su laiku, aš neskubėsiu, aš galiu ten ir pareit pėščias, ar ne, va, bet to vėlai dar eina autobusas į Vilnių, ne, kiek jūs norėtumėt laiko? Ir filialai tuo pačiu žinos. Bandykim porai valų iki 5, tai bandykim. Gerai. Per daug? Per daug. Gerai, palikim ir klausimam. Tai iki pusės 5, taip gerai, taip, ne, ne, ir tada pusė valų klausimam, bendravimui. Ir labai laukiu ir iš filialų. Parašykit, tikrai bandysim. Tas ieškojimas ir yra. Tai nėra absoliučiai, ne, tokios tiesos, tokios absoliučios nėra, bet tas ieškojimas gali daug kam padėti. Ne. Kartais gyvenime trūksta mažo kabliuko, ar ne, kad jį atkabinti ir tavo atsiveria visas ten šliužas emocijų gerų ir taip toliau. Ir po to kabliuko reikia išsakyti, reikia ieškoti ir reikia nebijoti. Ir klausti, gi čia viskas nemokama. Tai va. Nu taip pat ir tada man vasaros 5 tas bendravimas, tų istorijų klausimasis, aš jeigu bus laiko, perskaitysiu vat, jų truputėlį minčių, kad pajaustume tą jų dvasę, ne, man labai daug davė ir tada aš galėjau, jau pradėjau tada važiuoti seminarus, į paskaitas, į kurio pozityvistų klubą Vilniaus žinėjų draugijoje, kas mėnesį pirmą antradienį mes renkamės ten 6 valandą. Pradėjau paskaitas skaityti Lietuvos edukologijos universitete, labai gražiai su mokytojais ir taip toliau, taip toliau. Ir labai mieliausia man tikrai važiuoti į 3 amžiaus universitetą, imlumo, tas imlumo koeficientas yra pats didžiausias ir pats mėla. Ir kad nori tęsti, ne tai parodo, kad na, ir šiandien, kiek aš jau pasirašiau autografų, kaip knygutinę, aiškiai, nori tęsti ir pats, ar ne? Va,
Tai va tokia mano buvo pradžia, ne? Na, sakykim, truputėlį, va dėl ko, va tarp kitko, labai aš išleidau vieną knygutę, va, arba va ta mintis, va kaip reikia išgirsti. Buvo kaip išgirsti, įsiklausyti, kad va tų žodžių, paskui bus grafikas, aš žinau, ar ne? Nors galim jį dabar įparodyti, aš žinau, ar ne? Va, tai, ar čia man, ne? Aha, taip, dabar aš bandysiu dar ne, ir... Va, čia, pavyko, jo. Taip. Aš žinau, ne, visose yra ligoninėse, aš matau pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis, 80% sveikatos priklauso nuo paties žmogaus. 20 tik tai nuo gydytojo. Visi tą žino. Nu tai reikia naudotis, ar ne? Aš mačiau Marijampolėje, labai gražiai aš nusifotografavau, ne? Grožio salonas, labai gražiai vadinasi, minutėlė savo. Užėjai į tave pagražino. O sielai niekur nemačiau, kad vat, pabūt valandėlę su savim, nėra nei tokio salono, nei ką, vat mes pozityvystę susirinkam, ar ne, vat tą pabendravom. Ir ieškokim, ir čia šiandien pradėkim tik tai kaip užuomazgą, ne, mes per valandą ten kažko nepakeisim gyvenimu, bet jau noras, ne, noras, kad mes to ieškom, jau yra į didelis kelias, ne. Va, tą žinau, vat žinau gražu, žinau, kad gražu mankštą daryti, ar ne, žinau, kad nesuprantu, kad labai naudinga ir būčiau labai sveiki, ir aš esu sveikesnė, ne. Ir nuo ketvirto tik tai, žinau, suprantu, naudoju, pradeda duoti prasme. Ketvirtas lygis. Ir aš dažnai sakau, mokytojams sakau, jūs ugdot žinių storulius. Jeigu neduodat kūrybiškumo, neduodat tos motivacijos, kad tos žinios reikalingos bus gyvenime, tada tos yra trečiam lygi tik lieka ir tai yra be naudos. Ar ne? Va, tai aš vieną papasakos įtikimą. Reiškia, viena mergaitė, vasaros 5, 5 kartus bandė išeiti iš gyvenimo. Ir jie gulėjo dviese, palatoj dviese su tokia angelė, ne? Ir reiškia, ir ta jau, kuri bandė žudytis, jau jai reikia išeiti iš ligoninės, jau baigė, mėno jį pabuvo, ilgiau nelaiko. Ir toj mūsų grupiai priėjo ir sako, kuri kartu gulėjo, kuri visas jai atsibodo klausyti, sako, aš vis tiek išeisiu iš gyvenimo, ne? Priejo ir sako, prižadėk visiems, kad tu nekelsi rankos prieš. Ir jauna gražiai šypsosi ir nieko nesako. Ir tada jis pasakė, neišeik iš savo gyvenimo, bet išeik iš gyvenimo tų žmonių, kurie tau blogi. Jis pasakė, tada aš atsistojau, pakartojau tuos žodžius, visi pradėjo plot. Ir ligoniai, ir psichologai visi plot. Jie girdėjo iš pradžių, jis pasakė garsiai. Užtiks, sakau, čia mano būsimos knygos pavadinimas. Ir aš išleidau tą knygą, taip ir vadinasi, neišeik iš savo gyvenimo, išeik iš gyvenimo tų žmonių, kurie tau blogi. Dažnai seminaruose, kai būna, nu jau šitos, tai jau man nereikia apie savižudybės. Ne? Vieną kartą pasakė, kitą kartą pasakė, ne, šiandien kažkas nupirko ir labai gražiai, labai prasminga. Reiškia, aš tada sakau, ir pasau galvoju, Agata Kristi, milijardais tiražais eina jos detektyvai. Ten, reiškia, rašo, 7 sėdi kambarį, vienas iš jų žudikas. Visiems reikia žinoti, skaityti tą knygą, kas tas buvo žudikas. Ne? O čia šitoj knygoje, ne, istorijos, kaip juos kankino tos mintys, ne, ir kaip juos išsivadavo iš tų minčių. Čiagi jie ne vaiduokliai rašo, ne tie, kurie išėjo. Čia rašo, kurie išlyko, kurie stiprybės davė. Vieną aš pasakysiu dviem sakiniais, ne? Viena moteris mūsų amžiaus, ar ne? Sako, mane kankino irgi tos mintis, bet susirgau onkologinę ligą. Ir nuėjus Santariškės, kaip jį pamatė, kaip kovoja už savaitę žmonės, už mėnesį, kad išgyvent dar, kad pamatyti vestuvės, pamatyti, na, sako, man sarmata, kad aš taip galvoju. Ir aš tą parašiau, ne, tai kiek ta knyga gali naudingų padėti, ar ne? O be to aš tada nuėjau pas ministrą teisingumo ir Bernatonį ir paprašiau, kad man leistų nueiti į Lūkiškėse, ne, kur nuteisti iki gyvos galvos. Ne. Man buvo įdomu, jų paklausiu vienu klausimu, ne, kaip jūs išgyvena tose mažytėse kamaraitėse, ne, ir nesižūdė, jie nesižūdė. Jie brangina gyvenimą, nužūdė žmonės, ten kitokių nėra, ne, padarė didžiulės nuodėmės, didžiulės kaltę savo jaučia, ne, mažytėse kamaraitėse, nėra interneto, televizorių ten turi, ne, bet neturi interneto, ne, ten du sąlygos tokios. Ne. Va, ir jie nesižūdo. Ir vienas man 27 metų iš Pasvalio, sakau, va, tai, nu, tą klausimą, jis sako, laiko, tai aš nežudysiu.
vat šitą knygą kiek duoda emocinio tokio, ne, požiūrio į gyvenimą, tokio pozityvaus emocijų, ne? Gyventi, ten yra kitoje istorijoje, ne, ir iš tų Lukiškių ir taip toliau. Tu sulygini, kad žmogus, aš nenoriu, jeigu pas mus nusižudo tūkstantis į metus, ne, tūkstantis į metus, trys į dieną, tai yra siaubas, ne, patys išeina iš gyvenimo, ne, kada toks gyvenimas, laisvė, gražu, žiemą, vasarą, ne, ir mūsų klimatas, ir gamta, ir visa kita, ir pensijas mes gal, nes pragyvent galim, ar ne, va, o jeigu tai dar kokį kontrastą pasakyti, ne, visos medicinos laidos, ne, nu pusė medicinos laidų, kaip sublokti? Kaip sublokti, o išeinam iš gyvenimo, ne, nu absurdas, ar ne? Va to logiško pamąstymo ir mums reikia, va to ir turim dalintis ir to padėti vieni kitiem, va tom mintim, tom pozityvumo, ne? Pozityvumas aplamai, aš niekaip negaliu suformuluoti to apibrėžimo, kas tai yra pozityvumas, ar ne? Ir galima būti ir taip, bet man atrodo, kad pozityvumas tai yra matyti viską gyvenime. Mes matom tik negatyvą ir tikrai jis tas negatyvas. Ir tikrai jis teisus, tas žmogus matydamas tą gyvenimo tą siaubą, sakykime, ne? Kadangi jis mato tik tai, tik tą negatyvą, jis susikuria tą negatyvą, tampa tai jo įsitikinimu, tai jo tiesa, ir jis gyvena to negatyvu, ir jam negalima padėti, jam sunku padėti. Ir man dažnai, kas pas mane ateina ir individualiam pokalbiam, sako, nu nesusikalba, širdį rodau, sako, man vis tiek neklauso. Ne? Jis įsitikinimo, įsitikinimai didesnį viršyje logiką ir jis negali pakeisti to įsitikinimo. Ne? Jis mato tik tai, pozityvumas tai ne, kad tai sako, tai apgaulė, ne, tu turi džiaugtis, ko nėra, ne, ne, pozityvumas tai matyti visumą, ne. Na, sakykim, dabar visai nesenai čia buvo, kad vienas, da, tokia, kad 1% žemės gyventojų turi tiek paturto, kiek visi likusieji. O dabar internete buvo Delfi, buvo vakar, dar man atrodo, jis tebeliko ta žinutė, ne, reiškia, kad 62 žmonės, tie turtingiausi, turi tiek pat turto, kiek 3,5 milijardo vargingiausiai gyvena. Tai įsivaizduot, 62, bet man labai gražiai tas papildė, 62 ten skaičius, ne? Bet tai yra vieno autobuso dydis. Vat aš atvažiavau, vat tiek autobuse vietų, vat jeigu tas autobusas kur nors nugarnėtų, ne? Tai kiek to turto liktų tiem vargšam. Ar ne? Ne. Nesidalins tie turtuoliai su var, nes ir nepadės, nejaus to džiaugsmo paduodami, ar ne, nejaus to džiaugsmo padėdami kitam, ne, va čia ir yra mūsų pačių kaltė, ar ne, ir mes turim pasidalinti, va to savo mintymą, ar to, ko galime, ir man pozityvumas, ar visko, dar ko naudinga, ar ne, aš ir galiu iš savo, man 70 metų, mes ką tik atšventėm, va, vienos metus atšventėm 70 metų, visi mano draugai jau nebedirba, mano visi redaktoriai, kurie mane mokė, ne, visi genys bankrutavo, moksleivis, jaunimo gretos, aitvaras ir taip toliau, o žvaigždutė išlyko, aš iki šiol leidžiu žurnalą, išlaikiau redakciją, aš su malonumu laukiu pirmadienį, aš su malonumu šiandien pas jūs važiuoju, ne, rytoj su malonumu grįšiu jau praleidęs dieną į redakciją, ne, o tą matyti, ne, ir vienas principų pas mane yra apie 80 principų emocijų valdymo, tai dabar išėjau iš kalbos, ne? Vienas principas, kiekvienas gali pakeisti ar kitos 80, principas mano reikia, į kiekvieną darbą, į kiekvieną tą kažkokį žingsnį galima reikia, reiškia, reikia, nu reikia tai reikia, reikia keltis, reikia eiti, reikia taip tvarkyti, ne, o Dieve, vėl reikia iš to šilto patalo eiti, keltis, ne, ten daryti ir taip toliau, ne. Ir trečias yra, mano reikia, mano džiaugsmas, ne, aš išgersiu kavą, ne, pažiūrėsiu pro langą, koks oras, aš ateisiu šiandien į susitikimą, ne, aš kažką užsirašysiu, aš kažką pakeisiu, aš padėsiu kitiems, tada savo nukams, tai vaikams, ne, va, mano reikia, ir man važiuot, koks džiaugsmas, ne, va, šiandien tai mūsų Birutė, ne, su direktoriu, kur mes kalbėjome, ne, aš važiuoju, žinau, kad mane paims, ne, iš stotelės, ne, važiuoju 3 valandas, ne, ten, nes pradėjau naują temutį rašyti, pasiruošiau viską, perverčiau mūsų temas, mūsų, ne, nu, kaip gražu, kaip gerai, atvažiavau anksčiau, aš čia 2 valandom anksčiau, ne, ir dar vienas principas ir gali susirašyti, ne, skubėjimas, aš sakiau, ne, daivai, ne, aš sakiau, skubėjimas tai yra laiko išniekinimas, nu, neskubėta, ne, kiek, vat, yra pasakoje tikra atsitikimą, ne, lekia į sodą, ne, vairuoja vos, vos ten gali, ne, pralenkt, ne, atlekia į sodą, blinkt ant sulės ir gulė, ar ne, nu, kam, vat, nes nejaučia, mane jauta monotoniškai, ne,
Ir dar vienas principas laiko konvertavimas. Ne? Nu, stovite eilėje, ne prie kasos, vat Vilniuje dažnai darbo pabaigo būna eilėje. Ne? Kumšį, kodėl čia stojim, reikėjo nuojimą, tai čia ta, ne, va toks visur dirglumas. Eilėje stovi, tai tavo laikas, ne? Tu turėjai dirbti. O dabar tu gali pamastyti, gali pasvajoti. Ne? Taip dažnai būna laikraščių, konvertuoti laiką. Konvertuot visada, o einam, kaip gražiai sninga, ar ne, kaip gražiai, ne visą, ne, o eisim iš to ir pamastyti truputėlį, aš galiu pakeisti gyvenimą, ne, va, taip, na va, nu dabar truputėlį iš to, va, iš vasaros penki, iš to, vasaros penki tai yra nu, koncentruotas požiūris, kaip gauti pozityvų gyvenimą. Būtent iš jų, ar ne, būtent iš jų, aš keletą minučių perskaitys keletą tokių, jei kas man duotų antrą gyvenimą, aš vis tiek jį sugadinčiau. Ot, ligonė ateina, ne? Nematau gyvenimo tikslo, tada sakiau, ne? Čia va, labai dažnai, sako, prabundu vieną 70 metų moteris buvo, ne? Retai būna mažai, būna daugiausia jaunų, tarp kitų ir daugiausia moterų ir jaunų būna ten ligonė. Jis sako, prabundu, pamatau ligoninės sienas ir gera pasidaro. Gera, kad nenamie. Jie gyvena dviese su senuku, ar ne? Jie visam pasaulyje gali būti reikalingas tik vienas kitam. Anūkai, vaikai kitur, išvykę kitur gyvena. Ir jie neapkenčia vienas kitą. Nu, neapkenčia, bet nesutaria, taip sakant, kaimiška, ne? Kokia tragedija, mes nemokam bendrauti. Ir vienas iš Alekseičiko to visų principų, mes nemokam bendrauti. Mes kreučiam save. Aš keliu, nu, netauk daug, bet kiek aš kartų buvau laidotuvėse, visada verkia nuoširdžiausiai. Kai netenka. O kai gyvena, zizė, ok, tas senis čia numetė batus, čia ta, ne taip, čia lausbonka paliko, čia to. Tas senis vienintelis žmogus, kuris tau dar gali rūpėti, kuris tavim rūpinasi, ar ne? Kuris širdį tave nešioja, ne? O to nepajaus bendravimu, tai yra pusė mūsų, net 80% pusė mūsų to skurdo dvasinio, kad mes nemokam bendrauti. Ir tiek su savim, tarp kitko, ir su savim labai svarbu. Taip, ne? Taip. Bet ir vienas kaip gražiai, ten vienas gydėsi pats, kur dirba vasaros penkinę, kokia jis išvada gražią padarė, ne? Pasakė taip. Jo po mėnesio jis ten gulėjo jau kaip pacientas, ne? Aš sako, dabar supratau, kad galima gyventi ir netobulam pasaulyje. Nu, tegu turite milijardieriai, nu, tegu turite tas paskikas šiandien, ne? Tarp kitko, šiandien aš važiavau dviem troleibusais, ar ne, per supersėdybų, ir trys žydutės tas pačios, kad jeigu aš tik prisiminsiu. Pirmas, kad paskikas su Maskvos banditais, ar ne, ten buvo, ne, ir milijoną nešiojasi, va, tiksliai, ne. Antras, kažkokia Aurelija susisuko žarnos kaip skuduras, ar ne, grešiamas, ar ne, antra. Ir trečia panašaus. Nei vienu pusė net neutralaus, tik negatyvų. Ką man ryte važiuojant troleibusu, reikia žinot, kad ten žarnytės kažkam, ar ne? O tik tokios žinios, ne? Ir mes, ne? O tokie mes ir spaudą skaitom, paskui matysim, ne? Aš vienas tik straipsnį nunešiau vieną laikraštį, man pasakė, lauciau, jeigu straipsnis teigiamas, eik į kasą. Jeigu neigiamas, nemokamai, ar ne? O ką mes skaitom, ar ne? Nu, čia biblioteko, ne? Knygas reikia skaityti. Ir knygose taip. Aš visada bijojau žmonių ir čia supratau, kad ir aš esu žmogus. Vat kiek reikia, užtenka knygos paskaityti ir vat tos istorijos visos knygose, užtenka paskui pasidalinkit, vat jau čia daug kas įsigijot knygos, ne? Pasidalinkit, pasikeiskit, ar ne? Ir vat vienas žodis, ne, bijojau žmonių, ar ne, vengiau pasakyti, vengiau ištart, ne? Bet ir aš žmogus, ar ne? Ir to išsilaisvinė, ne? Va. Viena labai gražiai va, ta, daug kur mus nuveda į neviltį. Aš nesakau, nebūtinai depresija, tai yra va, tas grafikėlis. Paskui mes žiūrėsim, aš kurio visiems duvanuoju, ne, kad matytumėte, kada reikėjo, kas gydojo, kada nereikia. Ne. Liudesys tai nėra depresija, bet ir kartais sunku skirti. Jeigu liudesys ilgai kankina ir vardina, tada jau reikia. Ne. O šiaip liudesys yra normalu ir žmogus sako, Aleksejčikas sako, žmogus 30 kartų jautrus, žmogus per dieną 30 kartų susinervina, ne, susijaudina. Čia nieko tokio, jautrus, ne? Bet tai nereiškia, kad laikyti širdį, ne? Va, vat kartais vaikos labai gražiai duoda išeiti, vat kaip nepatekti į depresiją. Iš tų svajonių, iš praeitų metų čia buvo, ne? Iš Šilutės vaikutis parašė, šeštokas. Sako, aš labai svajoju žaist futbolą už Angliją.
Bet jeigu nepasiseks, žaisi už Šilutę. Viskas, ne? Vat visą reikia į didelėm raidėm, ne? Visoj toj ligoniai užrašyti, va tokie, ne? Ir viską jis turi išeiti. Depresija nuveda, kada mes nematom išeities, mes uždarom save, ar ne? Ir vat paprastas, ne? Vat reikia už tai įsiklausyti, reikia įskaityti ir mintį, reikia tą pagauti ir va. Taip. Taip, dabar, jo. Na, mūsų, nu kaip, dabar aš ir mūsų grafikai, čia visi mano sukurti, jo niekur nėra, aš dabar paliksiu internete, čia pas jūs paliksiu, ne, bet aš jo sukūriau pats, ne iš vadovėlių, ne to iš gyvenimo, ne, o šitą, sakykime, žinau, man, kad tarp kitų labai mėgstu, kai mane gyrė, bet naudą duoda tik kritika, ar ne, ir va šitas grafikas man susikūrė iš edukologijos universitete, sako, aš antrą kartą lausiaus paskaitoj, pavadinimas buvo kitas, ne, o kalbėjau labai panašiai. Ir va tada aš nusiprašiau, aš žinau. Čia jeigu va dabar turėsit, kas va tam interviu, va čia jūsų, kur įrašytas šitas, ne? 10 minučių pasiklausykit ir išjungkit, ne? Ir galima mėnesį laiko ir tiek naujo atras. Aš kai seną knygą paimu skaityti, aš tiek naujo atrandu, ar ne? Taip, kad ne tas kartojimas, ne? Ir kaip tik yra pats prasmingiausias. Taip, aha, dabar tai bandysim sekantį. Taip, aha, taip. Taip. Aš nulinis, ar ne? Bet yra trys tipai. Aš nulinis tam, kuriam nieko nereikia. Ar ne? Jis, kaip aš sakau, nori, lašinų pavalgo, niešti pasikaso ir viskas gerai, ar ne? Va, bet jie neserga depresija, ne? Jiem nieko nereikia, ne? O tai aš vienas, kuris pradeda ieškoti savyje, pradeda norėti kažkokio tikslo, ne? Ir va čia visa tragedija yra, kai noras neparimtas jausmais. Turbūt siela ir jausmai kartu, ar ne? Ir jeigu ne, tada va, tas jau yra tragedija. Jis pradeda norėti, pradeda verštis jau į kažkokį gyvenimą, o nedaro nieko, reikia daryti, ar ne? Va, ir aš gyvenu, aš gyvenu, ne? Jau jis kūrė, jis su siela dirba, jis su siela gyvena, ne? Ir va, tas tokių trijų rūšių, ar ne, kaip pasakys žmonės, ar ne, ir ieškoti save. Vat šitas grafikėlis, labai paprastas, ne? Reiškia, sėkmės pasirinkimas, nuo kada ta sėkmė, miražas sėkmė, nu nėra tokio sėkmės, kaip sniego ar lietaus, ne? Vat, sakykim, vat Asta, ne, pirma, ji, kad aš gyvenu, jau fiksuoja džiaugsmą. Ir ji, vat, jos džiaugsmas prasideda nuo mažo, ne? Jau yra atitinkamai, bet toliau, jau daugiau reikia, ne? Jiem daugiau, jų džiaugsmas prasideda, tik jie gyvena sunkiai, ne? Jeigu neturi to, ne? O ta dalė, sakykime, ta paskutinė, ji nori būti manekenė ir gyventi Paryžių, to nepasiekė, ir nei karto nebuvo džiaugsme, nei karto nebuvo laiminga, ne? O, ir atvirkščiai, o nesėkmės, ne? Mes, ne? O ta gyvenimą jo į nesėkmės, ne? Ir taip toliau, ne? Nuo ko pradedi matuoti džiaugsmą? Ir aš dar sukūrė tokį prietaisą, džiaugsmomatis, ne? Reiškia, galite nu, primityviai sakyti, nu, radai vieną, sakykime, centą, ne? O čia geras ženklas ir apsidžiaugiai. Va tavo džiaugsmo skalė, reiškia, tokia jau didelė, ne? Jau trustų džiaugsmo, ne? Ten radai 10, ar čia purvina, saka, čia ten, ar čia, žinai, vis tiek išleisi, ne? Ten ką ir nesvarbu, ne? Va tai ta matuota, ne? Va tokiu, kada tu pradedi džiaugtis? Kas tau sukelia džiaugsmą? Kiekvienas smulkmenas turėtų, kiekvienas žodelis, šypsnis, ne? Kartais aš vienas iki pirkau saldainio, ne? Ir kasininkas sakau, tu pasimk vieną saldą, ne, reikia paskui pasibėgti. Nu visą dieną gerą, ne, va, ne, kad va, kažkam, va, kažkam, va, tokiu, nu smulkmena turi būti džiaugsmas. Vienas tik aš važiuoju savo to žvairo ir per radiją pasako, per Marijos radiją, aš dažnai klausausi, tarp būna gerų minčių. Va, ir pasako, neišgirdau kompozitoriaus pavardės, ne, kad kiekviena simfonija yra nebaigtoji. Man visą dieną buvo džiaugsmas. Sustojo, bagažiniai buvo tušinukas, aš išlipau, įrašiau. Ar ne? Va, ką tai reiškia, kad nekritikuokim save, kad kažko netobulas, kad atspaudukus ruoga netaip, ar ne? Kad ten kažką netaip prašau, netaip įsireiškiu, netaip tą sveikinimą parašiau, gal netaip pasakiau ten tos, ne? Kažką gal netaip ten vartus uždariau, ar kad ten žmogui netaip paskambinu, ne? Kiekvieną simfoniją nebaigtų. Atlaisvint save nuo tos kaltės, kad būtų tobulumas, ne? Tas slegė, tas veda į ligas ir į nesėkmės, taip. Va. Dar, vat, kaip paprasta,
Bredikio knygą, aš tą Bredikio labai įsirašęs daug citatų, aš mažai naudoju, bet Bredikio kitokių žvilgsnių, va čia kaip bibliotekai, man atrodo, turėtų būti, ne į naują. Ir va, va vienas, ne, va, kad apskaičiuotas 140 puslapis, ne jo, apskaičiuoju, kad šiandien žmonės gauna 10 tūkstančių kartų daugiau negatyvių vaizdų, negu prieš 75 metus. Tai koks pozityvumo mūsų paskaitų aktualumas, ne, va, jeigu tokia mes gyvenam sraute, ne, va, jis labai daug rašo apie virpesius, ne, kad visi signalai, jis širdies chirurgas, jis gerai žino, ar ne, ir jau galiu remtis ir man labai mėlą, ne, kad visi nerviniai signalai eina virpesiai dažnį. Senai pas mane buvo, jau pas mane ir įrašytam grafikai, senai išleistome, ne, reiškia rezonanso dėsnis, ne, kad aš tą rašau pats, džiaugsmas turi savo dažnį, liudesys turi savo, pikti savo dažnį, ne, ką tai reiškia, ne, vat jis toj knygų ir nepasako iki kaip panaudoti, ne, aš siūlau taip, ne, prabudai ryte, nu, sugeneruok mažą tą džiaugsmą, nu, kas skani bus kava, ne, nu, prabudau, ar ne, ten kažką, vat sugalvot mažą, ir tada tu gauni tą džiaugsmo save, tą žadinimo apie tu padarai, ne, o tada generuojasi jau džiaugsmo srovės, ne, yra gražus pasakymas, ne, išsipsok ir nusišipsos tau visas pasaulis, ne, o galim panaudoti paprastai, dėl ko ir Alekseičikas, ir aš man mėgstu, tokias palyginimus galima išvedžioti daug apie tą dažnio keitimą, ne, dažnio pritaikymą, ne, generavimą. Ir yra labai gražus, nu, kaip legenda, man labai patika, kur paprastai pasako tą patį, įsižymiai stipriau. Reiškia taip, eina žmogus ir sako, Dieve, Dieve, nu, koks vargingas, sunkus mano gyvenimas. Dievas išgirsta ir sako, žmogau, žmogau, tu dar nežinai, ką reiškia sunkus gyvenimas, aš tau parodysiu, ar ne? Nu, va, ar ne? Eina kitas, ai, ten turiu, gražiai sninga, gražus oras, ar ne? Čia, va, gražiai ten turiu kelius eurus, ar ne? Kaip geras gyvenimas, Dievas išgirsta, sako, žmogau, žmogau, tu dar nežinai, kas geras gyvenimas, aš tau parodysiu. Tas pats principas, rezonanso dėsnis, Bredikio tas pats, ar ne, filosofija, ne? Ir tas pats, va, už tai kartais, va, tos anekdotus reikia priimti, ne? Kaip didžiulį raktą, ar ne, ir mytą, ir paskos taip kitko, ne, ir galima atrasti, bet reikia priimti, ne, bet aš ir labai norėjau pasakyti, kad kartais lengvų kelių galima daug, ne, jo to tokio, taip. Va, nu, atvirkščiai vienas, ne, aš važiuoju, buvęs didelis žmogus, ne, anais laikais, ne, dabar taip, važiavo, sako, va, tu sustoji ten tokiam, kioskelį nebuvo laus, ir važiuoju taip. Ir jis pasakė sakinį, aš darau jo pavardę principų, bet savo žymį nenoriu tos pavardės sakyti, ne? Jis sako, Jeronimai, nieko aš neturiu ir nieko man nereikia. Va čia yra siaubas. Kad neturi, tai nieko. Ar ne, ir aš kažko neturiu, ar ne, mes kažko neturim, ne? Ten pensijas gaunam ir gyvenam, ne? Va, bet kad nieko nereikia, tai yra tos sėkmės nužudymas, sėkmės paskandinimas tam šulinyje, ne? Kaip galima, jeigu nieko nereikia, tarp kitko sunus ir serga, ir pas mus buvo, aš ir nenorėjau jau. Va, suprantat, ne, nepasakykit, ko nereikia, neturiu, bet turėsiu, ne, ieškosiu. Man turi užtekti, aš turiu oro, aš turiu kvepuoju, aš turiu kaimyną, aš turiu klubą, aš turiu gražų trečio amžiaus universitetą, ne, Gargždai čia rajono centras, ne, jo. Va, taip, nu, einam gal toliau, taip, pagal grafikus ir mums savaime išeis jo. Va, šitas vienas yra tokių, va tas, aš tą grafikėlį esu padaręs ir kur aš sakiau, ant, ten yra ant prie knygų, ar ne, kad jūs pasiimtumėt, ne. Aš jo noriu parodyti, kaip žmonės, kada reikia eiti jau į ligoninę, pagal psichologus, ne, vienas trešdalis tik sergančių eina į gydytis, ne? Sergančių depresiją, du trešdaliai lieka tarp mūsų. Tarp kitko, kiekvienas ar alkoholikas, bet kuria priklausomybės lygas sergantis, veikia 7 aplinkinius. Ne? Tai jeigu pas mus daug alkoholikų, daug depresijos sergančių, tai va, kiekvienas žmogus, mes keliais torto sluoksniais esam veikiami, to ar ne? Va. Bet reikia atskirti. Tai va, pirmas, kada apajauskim, kaip mes einam, kokiam mes to čia kaip grafikas, kokiam tu keli, ten kūrybos arba ten jau kur reikia eiti pas gydytoją, ne? Tai vat pirmas yra, prasideda nuo ko? Aš jį vadinu dvasiniu kataraktu, ar ne? Aklumas pozityvumui. Nematom to grožio pasaulio, nematom to žiemos, kuris to jau
jau, aš jau jutau, kad jau diena ilgėja, ne? Jau reikia ruoštis vasarai, ne? Jau dabar galvoti apie vasarą, net vos ne per rudenį jau, ne? O nebejausia, ne, kad čia vasaris, tada yra tiesa, čia, va, teklumas pozityvų, vienas tokį pavyzdį, aš pasakysiu, vienam žygiai aš žadinu labai gražus rytas, ne, aš žadinu tą mergaitę, sakau, pažiūrėk, kokia saulė, kaip gražiai teka, sako, netrukdyk mėgoti, sako, aš jau kartą taip mačiau. O suprantat, aklumas pozityvumui, ar ne? Aš kartą jau mačiau, man užtenka, ar ne? Jo, negatyvumo kaupimas, ar ne? Ta grafikėlis visiems mane aš dovanai duoda, ar ne? Jo, reiškia negatyvumo kaupimas, ar ne? Jo, nu vienas pasako, ne? Taip kaip groja orkestrais operos teatre. Prabundu ir jau žinau, kad bus bloga diena. Ar ne? Jau jis prisikaupęs to negatyvo, ar ne? Va, jo. Pripratimas prie negatyvumo, va čia yra pats lemtingiausias, ne? Jeigu priprantam, ar ne, tada nebejaučiam. Ir yra labai gražus bandymas psichologinis padarytas, ne? Reiškia, varlė įmeta į karštą vandenį, varlė iš karto iššoka, ar ne, karštą. Bet kada įmeta į šiltą vandenį ir kaitina, ar ne, ir žūna, užverda vanduo, į pripranta. Vat ir mes nepripras prie keiksmažodžių, prie grubumo, prie kažkokios dvasinės netvarkos ir taip toliau, taip toliau. Ne? Liūdėsio dominavimas, ne? Jau einam žemyn, ne? Jau liūdėsis dominuoja. Ne? Nuo manęs niekas nepriklauso, va tas, ne, nepriklauso ir dar, ne, dar kliūdo ir nieko nenori. Ne? Jau ir tave liūdėsis, ne? Mintis mano priešai, sakykime, vienas yra pasakęs, ne? Jau pasidominuoja liūdėsis, ne? Jau jis praleido tą, ne? Bet dar gali pakilti. Aš visada rodau, kad grafikas dar gali kilti ir į viršų. Ne? Čia pats dar gali. Gali knygą padėti, gali žmogus padėti. Tarp kitko, nesiverškit, nebūtinai verštis pas psichologus, pagal Aleksejčiką. 80% psichologo yra sieloje. Ir 20% jis gali išmokti iš vadovėlių. Todėl kartais psichologai irgi nepadeda ir reikia surasti būtent gerą. Ne? O jis, tarp kitko, aš tai knygoje tą rašau, čia jo žodžiai, ne? Kad reiškia, psichologus jis skirto į tris rušys, ne? Reiškia, nuo Dievo psichologai, ir tikrai aš tikrai gerbiu, kad jis nuo Dievo. Padėk Dievę ir neduok Dievę, ar ne? Kurie nori tik pinigų uždirbti, ne? Jo, va taip, kad, ne? Va irgi reikia. Reikia pirmiausia bandyti, kad nereikėtų eiti. Galit pas kaimo, kokią kaiminę, pas kokią gražią, tokią dorą moterį, turinčią gyvenimo patirtį, daugiau gauti iš jos patarimų, negu kartais pas psichologą, kuris turi 7 minutes klientui. A ne, kaip jis įsigilins, ne, pas mane, kai ateina, nu, ateina žmonės pas mane, ateina iš seminarų individualiai, tai aš paklausiu jo problemos prasme, aš kokią savaitę galvoju, kaip jam atsakyti iš to esmę, ne, tai aš savaitę gyvenu tuo, man vėlą gyventa, aš ieškau atsakymų, ar ne, ir tada jis ateina taip pat, o jeigu tu nueini į konvejerą, ne, man viena gydytoja buvo, reiškia, čia man buvo kažkas, tokio Navasano, man biškut šito, aš nusipirkau tokią gėdę, kuri man kštą daro, masažuoja, ne? Ir matyti, buvo nuslydę, ir man biškut pradėjus vaikyti galva ten akmenukai, matyti, čia biškut pažėdė. Aš nainu, ten padaro ten tas kardiogramų, ne kardiogramas, čia ekoskopija, atrodo, ar ką ten, nežinau, kaip vadinasi, ne? Sakau, tai paaiškinkai dabar, ką ten, sako, tu matai kokios eilės, ne? Už durų, ne? Ką aš tau aiškinsiu, va tokio ar nereikia, ne? Ir tokio. Reikia ieškoti būtent savyje to turėti. Ir tarp kitko, aš tą įsigydžiau, ar ne? Ėjau 5 privačius ir niekas man nepadėjo. Aš duodam man vaistų, dar reikia pasirašyti, kad jeigu tu numirsi, tai čia mes neatsakom, ne? Aš skaitau, kad ten simptomus gydo. Aš perskaičiau, kur peršvietė, Grybų gatvėje tam centre, peršvietė. Reiškia, pasirodo, kad ten man įlenktai kanalo vidų, ten, ne, matyti. Tai aš paėmiau taip galvą, pakėliau iš viso akis ir viskas. Ir iki šiol nieko nereikia. Ne? Reikia ieškoti ir patiem, dirbti su savim, tiek su kūnu, tiek su dvasia. Neįti, o aš nelaimingas. Nu, jeigu šlapios kojos, to reikia, reiškia, nu, tai matyti per balą jai, priežastį rasta. Ne? Reikia ieškoti, man kada galva skauda, aš ieškau priežasties, pervargau. Galbūt knygą per daug aplaistėm vakarą. Ne? Nu, reikia ieškoti priežasties, kas įžeidė galbūt, gal peršalai, ar ne? Reikia ieškoti pirmiausia pačiam, ar ne? O daug žmonės vieni visai nesigydo, ne? Ir iki pat mirties kiti pirštus suskaudus ir nelekia. Tai va, ypač to, jo. Tai va, paskui prasideda kaltinimai, ar ne? Aš savęs eliminavimas. Labai va tas svarbus, labai gražus, ar ne, pavyzdys buvo, ne? Aš savęs nemato savęs. Reiškia, psichologai padarė tokį bandymą. Reiškia,
Beždžionė sileido didelį, vat kaip šitą salę, ir vieną salę, vien veidrodis. Didžiulis veidrodis, ane, toj salėje. Beždžionė įsibėga, ir kaip jūs, ane, ir puola kiekvieną ant savęs. Kodėl? Todėl, kad mato visos pažįstamos, o vieną nepažįstamą. Ane, ir puola draskyt kandžiot, ane. Pats iš mūsų smoko beždžionės irgi, ane. Matykim save, ane, pažinkim save, ar ne, jo. Tik kaltinimai, ar ne? Vat, reiškia, viena, labai dažnai pykti ant visų. Tai Aleksė klausia, ant ko tu čia nepyksti, ant visų? Ant ko, sako, pasaulį nepyksti? Sako, ant savo katytės. Vat mergaitė jauna, ar ne? Jį ant visko pyksta, ne? Jau tada reikia, artėjam prie judžių. Bet matot, kiek daug žingsnių, kai nereikia psichologo, kai žmogus, kiekvienas žmogus yra ir psichologas. 80%, kaip pasakau, tas yra. Taip, einam toliau. Taip, ane? Va, sėkmių eliminavimas, ane? Čia labai gražus ir labai paprastas ir labai vaizdus, ane? Kodėl žmonės nelaimingi, vieni tu patys turi laimingi, kiti nelaimingi. Labai gražiai. O aš rašau žmogaus gyvenimą, tai baištaus išvaizduoju. Jis gauna, reiškia, būtą gavo. Mėnesį pasidžiaugo, oi, kaip gerai. Paskui visi turi ant stogo virš galvos, ko čia džiaugtis, ne? Ir žmona apsivedė, ne? Mėnesį, nu gerai, metaus metų praėjo, a, čia visi turi, čia dar biškį visi, ne, dar. Ir vėl nėra džiaugsmo. Ir matai, gavo jis 500 pozityvumo balų. Jis turi 500 pozityvumo galų. Turi namus, mašiną, tą darbą, viskas gerai, ne? Bet, ne, kažkas ten užpylė, ten, ne, atveškė kažkokį ten kostimą ar suknutį, kažkas ten, reiškia, užpurvino mašiną, kažką ten aprekė, ten vaikai, ten kažkur, ne, jis turi tą dieną 50 negatyvumo balų. Jeigu skaičiuot aritmetiškai antroji klasiai, tai mes matom, jis turi šiandien 450 pozityvumo balų. Bet jis gyvena tik su 50 negatyvumo. Jis tą nebemato, ar ne, jis mato tik, na, ir visą gyvenimą pragyvena negatyviai. Turėdamas viską, todėl ir turtuoliai verkia. Jie gyvena su tos milijonais savo pozityvumo balais, ne, šiandien, ne, kitas aplenkėjo, ne, milijoną prarado, liko tik 10 milijonų, ne, ojojoj, ar ne, ir jis gyvena su negatyvumu, taip pat, kaip ir vargšai, ar ne, lygiai taip pat, kadangi ta koordinacija šis vis keičiasi ir mes jos neužfiksuojam. Taip. Taip, va šitas labai irgi svarbus, ne, ir labai lengva įsiminti, ne, čia neanalizuojam viso, čia galima, va, reiškia rytas, ne, vat visą ryte, prašau visus, ir filijeliečius, ir visus, ne? Ryte, kai prabūsit, kokie pirmi žodžiai? Pas mane, net jeigu galva skauda, plaišius knygas, sakykim, man automatiškai pasisako, kaip gera. Ane, tas man, vat, jie juos užrašiau, man jie nežinau iš kur, ane? Jie reiškia mano... Aš tam taške A prabundu, ne? Bet per dieną galiu, va, tai ir darbas ten, ar kas, jau čia jau priklauso. Diena ta. Bet užfiksuokit ryto. Jeigu pasakysit, o vargė, vėl ketvirtadienis, dar čia reikia, čia to reikia, to čia trūksta, to dar pensijos negausim, vėl atneša, ne? Va, o vargė, reiškia, ką tai reiškia? Nereikia įsigasta, ne? Reiškia, žinot, kad liūdėsi priežastis ne išoriai, o tavo viduje. Ir nuo to taško gali pradėti kilti, ar ne, tu žinai jau priežastį, lygos priežastį, ne, kodėl liūdnas gyvenimas, kodėl blogas gyvenimas, jeigu prabūdus jau pasakai, reiškia, kaltė tik tavyje, jeigu prabūdus pasakai, kaip gero vakarėlo vargė, ne, reiškia, diena tave išvargino, nu, jau ne, sunkiai kažkas įvyko, bet jau tada vėl analizuoji, ar ten darbas, ar ten šeima, ar kas ten, ten, ar kas atsitiko, analizuoji tą grafiką, susikūrka, ne, ir tu, bet su, jį analizuodamas, tu gali, tu eini į priekį, ar ne? Kaip Aleksejčiukai, labai labai gražus, aš paskui perskaitysiu, ne? Reiškia, reikia suprasti, sako, sveikimo yra, sveikimo formulėje, ne? Šiandien aš esu dar toks, bet rytoj galiu būti kitoks. Neįsigas, kad ten kvailai elgiesi, neįsigas, kad ten to, ne? Bet kad noriu rytoj būti kitoks, kad aš matau galimybę būti kitoks, aš būsiu nežinia ko, ne? Pakilsiu, ne? Tarkit, kai aš gavau pirmą honorarą, nu, ne, aš nes gavau 9 rublius, o kitą mėnesį 10. Aš nubrėžiau grafiką, kad už 10 metų būsiu turtuolis. Taip ir buvo. Ar ne, va, suprantai tendenciją, ne, jeigu nuo 9-8 jau blogai, ne, bet jeigu nuo to, ne, va, tokio, save uždegt galima, ne, save uždegt, va, to. Ir paskutinė, va, kas svarbiausia yra, ne, diena jau nevaldoma, ne, diena jau likimas, ne, paskutinė yra aukso valanda įpariškinta, ar ne, viskas, pareinu, nu, galiu paskut savo, aš pareinu po darbo, maždaug 6 valandą.
aš pusantros valandos žiūriu televiziją, ne pusantros valandos, bet man yra ta programa, kur gali prisukti, ne? Aš peržiūriu žinias, Euronews, ne, rusų ir lietuvių, ne? Ir labai greitai, ne? Ir žiūriu, ir paskui aš žiūriu Meco kanalą, ar ne? Bent jeigu yra pas jūs, ne? 10 minučių aš pabūnu Paryžiaus operų. Ar 10, ar 5, ar pusę valandų, bet aš pamatau, ką tu pasąmonė gauna, kad dar Jeronimo yra kitas gyvenimas per tavo tų rūpėšių vargų ir taip toliau, ar ne? Kad dar yra tas pasaulis ten meno koncertų ir taip toliau, ar ne? Va ta pagauta paskutinė valanda, numesta, ne? Baigt valgyt lašinius 7 valandą ir žiūrėt žinias, žinėt, žiūrėt visokius detektyvus ir taip toliau, ar ne? Užbaigt, žiūrėkit kiek nori, bet tik 8 valandą jau baigt, ar ne? Tada, ar ne? Tada graži knyga. Prieit prie lango, pabūt su savima, ne? Tai turi tave ves iki pat lovos ir lovoj dar turi būti graži knyga, gali būti ten kažkokio arbatos, ar jis labai sveika arbatą gert lovoj, ne? Va, supranti, pasileis muziką, pasileis šviesą gaukį, ne? Ir va, su ta knyga skaitant užmėgį, ne? Ir tada ką tu laimė, a ne, kaip sako, va, sako, ten yra vaistelė, kur ten padės, ne, trimą, ar kaip ten nieko nedarai ir subloks, ne? Va, tai čia, nieko nedarai, 8 valandas žmogus nieko nedaro, o už jį daro, ne? Todėl, kad, jie pavyzdys, jeigu dabar aš kamuliuką va taip paspirčiau, čiučiutį čia, jis įrėdėtų į ten, kažin kiek, ne? Jeigu į čia, jis įrėdėtų, įrėdėtų, ne? Tai tu tą kamuliukas ir yra užmygimo metu, ne? Kokiu tu mintimu užmėgi, tu 8 valandas formuoja tave. Tave formuoja pats miegas, ane, sapnas, ane, tas jausmas, ane, tas pasąmonė, tave pasąmonė kelia ir kelia, ar ne? Arba murgdu, ar ne? Žiūrint, va, jeigu tu vėl dar detektyvą, dar ten, ane, vėl Sirija, vėl ten kovoja, oi ten Putinas, oi ten tas, ane, suprantu, prieš miegą, nu viskas, nu ne, ne, reikia, va, padarykit savo paskutinę aukso valandą, savo, ar ne? Nereikės vaistų. Daug sutaupysit pensijos, ne, daug pinigų lips, ne, va, ir gyvenimo grožio, ir kitiems padėsit. Ne. O tas labai labai svarbu, ne, vien dėl to galima mūsų seminaras atsipirkti. O šitas taip pat, labai paprastas, jis mano sukurtas, niekieno nėra jokiam internete. Ne. Va, reiškia, ir aš sakau, žmogus tam negatyvę, kaip tas sako, 10 000 kartų daugiau negatyvo, kaip reikia, ką reikia daryti, ne? Pirmiausia, yra labai gražus palyginimas, ne? Oi, vėl, ne? Neuždengi mikrofoną, ne? Reiškia, ką daro, jeigu buvo 20 laipsnių šalčio, ne? Ką mes darėm? Šiltesnį šaliką, didesnį gal veltinius, ne? Ar ne? Paltas turėsnė, ne? Lygiai taip pat, jeigu gyvenime yra to daugiau negatyvo, reikia daugiau dvasinės šilumos. Arba susirgsi, ar ne? Tai yra jaus, reikia tą jaus atstatyti balansą, kitaip viskas, ne? Reikia atstatyti ir paprastą, ne? Aš gyvenu, oro užteks, ne? Tai va šitas grafikas, ne? Yra 3 skydai. Yra 3 emociniai skydai, su kuriais reikia eiti per gyvenimą ir tave nepaveikti, ir nereikės nei vaistų, nei ligoniai gulėti, kurie irgi reikia mokėti, ne? Pirmas, ne, skydas, ne? Būt taške A. Būt nuolat pakilusiam taške. Sakykime apie save, kur aš tašką surandu. Jeigu man, sakykime, nesiseka ten leidykloje, gana sunkiai leidykloje, aš turiu knygutės, ne, negaliu dovanoti, niekas ne pat vakar matėt, kas jie klaustovus visi ten kultūros leidinėje, ne, suprantu, aš irgi kultūros leidinys, ne, mane niekas nėra parėmęs nei kada, ne, ir aš turiu, ir nieko, ir va, bet aš anksčiau labai labai mano knygos ėjo milijonais tirašų, ir man iš to laikų užtenka, dabar man užtenka pasidžiaugti, kad aš važiuoju, parvažiuoju ir va, pasidalinam, ir va, mėla. Tai va. Kada man nesėkmė sunku pasidaro ant širdies, ne? O tarp kitų retai būna, ne? Va, aš nueinu, kur knygų sandėlis sukrautas. Ir man nieko nereikia daryti. Aš einu ten pilna patalpa iki lubų knygos, ne? Mano, va tos, kurios ir čia, ne? Ir viskas, ne? Tai jeigu man nesiseka, vieną knygą išleis pas mane 100 knygų išleis. Tai aš iš karto tas knygų, vaizdas tų knygų mane pakelia į tašką, ne? Suprantat, ne? Va. Va, ir lygiai taškas B, va dabar iš atminties man iššoko, tai pasakysiu apie tašką, ta, dabar buvo aprašytas, ar toj knygoj, bet aprašytas tikras lygimas, nu, žmoteriai nustatė 4, reiškia, stadijos vėžį. Ir pagyveno kažkiek ir numirė. Operuoja, nebuvo jokio vėžio. Vat lygiai neigiamas veikia, ne, ir nužudo, ar ne, suprantate, ne, lygiai tas teigiamas, ne, nekaupkit nieko blogo, ar ne, nesakykit savo, ne, ir mes esam džiaugsmo karaliai, mes esi, na, toj veitau sunku toj knygutė, ne, aš rašau, kiekvienas mūsų, tu
tai, ką turi laimingiausiai, turi ir tu, ir tu, ir tu, ir aš. Turim dvi rankas, turim akis, turim mane, turim sielą, turim širdį. Ta pati, ką laimingiausiai. Būt taške A. Ką tai reiškia? Jeigu atsitiks, kažkas užpils mane ant stogo, mane, kažkas ten mašiną padaužys, kažką ten nubrozins, ne, kažką prarasi, tu gausi negatyvumą, bet tu tik sumažės džiaugsmas, ne, tam. Tam, kurie patyrės, aš ką, tas nuolat, jeigu biškai blogai ir jau į negatyvumą, ne, bet tas, kuris nuolatiniai tam žmona ragana, nieko nepadariau, nieko nepasiekiau, neįsilautam, tai prie nesėkmės jis pasiekė suicidinę zoną. O taip ir atsitinka, aš nenoriu mažą laiko. Pasakot, man buvo lygiai tas atsitikti 5 valandą, aš tukliau į mašiną, ne? Į kitą ir pats kaltas buvo, išvažiavau į kairę, ne? Nepraleidau. Su 5 valandą lygiai, bet grafikas jau buvo nubražytas, jis pranašavo, ne? Va. Ir tikrai pusę valandos. O tas buvo kažkoks jaunas vyrukas, jis pažiūrėjo mano, sako, pasaveikia kasko draudimas, sako, viską tau apmokės, ne? O ten mano buvo pakeli Subaru remontų, ta servisas, ne? Iš kur aš ir pirkau tą mašiną, ne? Aš užvažiavau, pridaviau, iki 6 jis dirba ir žmona iki šiol nežino, kad aš buvau stukėlis. Man gražino išplauta, mašina sutvarkyta ir viskas, ne? Va. Bet jeigu aš būčiau čia, ne, suprantate, ne, o božą stuktelėjau, dvi mašinos, ten viskai faro, ten, ne, va, suprantate, ne, va taip ir pasiekima, ne? Va tas 10 tūkstančių žmonių išeinančių, va tas, reikia būti nuolatos apie tai galvoti, ne tada, kada susirgi, ne tada, kada, ar ne, o nuolatos, ne, ir lygiai kaip ryte reikia praustis, ne, ir taip toliau. Jo, dabar žinot tą, dabar visi, ne, pagerbkim mūsų klausimus, kurie buvo, ne, reiškia, aš gavau klausimų iš, reiškia, Kretingalės, ne, tuoj perskaitysime, ne, jo, Kretingalės bibliotekos labai labai gražus, ne, va, taip, pirmas klausimas, 4 klausimai, tai jeigu girdit Kretingalė, labai ačiū už klausimus ir labai mėla, jeigu kas atsiūskite irgi daugiau. Gal turite tam tikrų žodžių, kaip maldelių, vadinamams afirmacijomis tam pozityvumui skatinti, ar ne? Va, man atrodo, tos kiekvienas žodis iš tikrųjų yra, ne? Kiekvienas žodis, bet aš vieną pasakysiu, ne? Į temą, ne? Jeigu jau dabar mikrofonas gal padės, ne? Žodžiu, aš kur gimiau, yra ašulas. Liko tik ašulas, ne? Per kitko jis yra toj, kai kuriuose nuotraukose yra ir toj knygutėj, va, ir šitas čia, vat peruka, tas ašulas, mano gimtas ašulas, ne? Aš nuvažiuoju prie to ašulo ir man tikrai, vat, pradeda sektis, ne? Bet aš ten anksčiau į atsakyklį rašydavau, dabar savo diktofoną įrašau, ne? Įrašau, vat, tą palinkėjimą, dabar paklausykim, gal mes išgirsim, jo. Taip, kažko. O, taip. Taip, pakartosim iš naujo, jo. Taip. Taip, pridėsiu čia. Sveikas, Geronimai, linkėjimai nuo ąžulo. Jo. Šviečiant saulės, fortūnos vėjų pučiant, sveikata gyvenimas, grybai, kvėpimas, seminarų diskusijos, linkėjimai seminarų diskusijų klausytojams. Va, ir taip toliau, jo, suprantat, va, kiekvieną rytą aš ateinu į darbą, vieną Kretingalę, ne, aš ateinu į darbą ir pasileidžiu, ir tada aš pervedu kalendoriaus, ar ne, ten, ne, tą langelį, ne, užsirašau ten datą ant to, ar ne, ir klausau, sveikas, Jeronimai, ne, linkėjimai nuo gimtinės ašulo, ne, nu, kaip smagu, ką dabar čia pasveikina šiais konkurencijos laikais, mane kas rytą. Ane, palinki sėkmės, ane, link seminaram, taip toliau, ir sekas. Vat ir žodžiai, ne, juos reikia surast, ane, juos reikia sukurt, ane. Na, arba aš turiu tokį paveikslą, kuri man vienam skirtas Marijos paveikslą, man taip buvo ten ilgą istoriją, taupysiu laiko, bet jis man buvo skirtas, ane, ir aš su jo kalbuosiu, ane, bet dabar žiūrėkit, nu, kaip galima, nu, sveika Marija, sveika Marija, sveika Marija, ane, vat kaip ištarita, ane, bet kaip aš su kiekvieną rytą sakau, sveika Marija, einam šlovinti dvasingumo, kūrybiškumo, tai yra dieviškumo. Mano visas darbas dieviškas, kiekvieno mūsų darbas yra dieviškas. Ir gyvenimas yra dieviškas. Ne? Bet tą reikia įprasminti. Ne? Aš važiuoju, aš rašau, aš tik rašau pozityviai. Aš nerašau, kad populiari būtų ten Mikaldos kalendorius ar kažkoks sapnininkus. Aš rašau tik, kad padės žmogui. Aš skaitau, kad tai yra dieviškas darbas.
kartais būna labai sunku. Tai sakau, Marija, palauk, mane pastatė į redaktorium, o dabar ką, bankrutuosim? Ar ne? Galima, ne? Suprant, va tokio jaus betarpiškumo, ar ne? Tikėjimo. Būt, ne, būt Dievoje, ar ne? Būt kartu su juo, ar ne? Arba su kunigais, aš nei vienas, man nepaneigė, man tenka bendrauti, ar ne? Reiškia, aš sakau, pagrindinį turiu vieną įstatymą, ne 10 Dievo, vieną, kokį, ne? Aš įžangu pasakysiu, va dabar tik nauji metai buvo. Kiek gavom dovanų, kurių nereikia, kurių net neišpakojom? Kartai buvo neišpakojom. Aš gavau didžiulę dovaną gyvenimą. Aš labai labai myliu, aš labai priimu tą dovaną, Dievo dovaną, ne? Reiškia, ir aš vykdau vienintelį tą įsakymą, mylėti Dievo dovaną. Išpakuoti ir džiaugtis kasdieną, ne? Ir tai labai padeda. Vat ir man 70 metų ir dirbu, va. Tai labai ačiū už gražų klausimą, ne? Ir va. Taip, toliau, ne? Ar galima kitą žmogus programuoti arba padėti jam pritraukti sėkmę, kuris su savimi nesusitvarko? Taip, ar ne? Čia yra labai sudėtinga, ne? Jo, būtent, ne? Būtent, kaip aš sakau, va, tau, jeigu tau pasakė, kad, ne, tai, kad tau ketvirtos stadijos vėžys ir tu gali nužudyti žmogų ir būtent skatinti, pagirti, suprastą žmogų, ar ne? Žmogus negali būti negali norėti savo būti blogas, bet jis blogai. Jis nesupranta, bet tada jį turime suprasti, ne? Jeigu jis mokėtų, jis nesielgtų taip, ar ne? Arba jeigu jis pavydė, ne? Reiškia, jis, tu turi daugiau, ar ne? Tu turi tą, tu turi kažką gražiau, ar ne? Jo, žodžiu, padėti jam, ne? Suprasti, nepriimti to blogo linkėjimo niekada, ne? Taip, dar turime laiko, ne? Žodžiu, man buvo kirtimuose, aš gavau kirtimuose kurčigonų taboras, ne, ten buvo vieno mano leidėjas, ne, anksčiau, kai aš neturėjau leidyklos, ne, ir aš gavau didelį honorarą, vagnorkim, ne, ir aš išeinu, sėdu į žiguliuką, ir prieina čigonių, ten burys ir vieną čigonį, aš užsidariau langelius, tik tarpelį palikau, reiškia, ta čigonė man paprastą sako pinigų, aš turėjau tų smulkių ten, vagnorkių ten, ne, iš bardačiukų pamėjų padavo, ne, per tą plišelį. Tai nepadėkoju. O ištraukė man plauką iš galvos, sako, va dabar likimas tavo mano rankose, jį matyt matė, kad aš daug pinigus turiu, ne? Suprantu, dabar, sako, atiduok pinigus, kitaip tau nesėkmės. Aš sakau, ponė, aš su tokiu nuoširdumu daviau tuose, ne, tas vagnorkėse, ne? O tu, sakau, dabar su tokiu, ne, su tokiu pagėžu, sakau, tu saugokis, kad likimas tave neskriaustų. Priimčiau viskas, kiek žmonių išnešė visus turtus iš namų, ne? Jie priimė, kad tikrai dabar nepasiek, tikrai likimas, ne, jo ten, ne, ir visokių kitokių turi. Ne. Nepriimt negatyvo, nepriimt prakeiksmo, ne. Jeigu tikėtų šventai darai, negali tave prakeikti niekas ir tau blogų palinkėti negali, bet reikia tikėti savim ir uždaryti save, uždaryti kaip vartus uždaryti, jo. Taip. Gal galite parekomentuoti tinkamą literatūrą tą temą arba savo straipsnių? Nu, būtent jau mano knygos, ne, būtent tik apie tai, ar ne? Tik apie tai, ar ne? Aš apie tai rašau, yra apie 10 knygų. Aš nežinau, kaip tik tai filialam perduoti, ar ne? Gal parašysit, gal aš paliksiu, ar kaip, jeigu kas ten, kas norėtųsi, čia mano, nu, nežinau, bet atvažiuokit į Vilnių į leidyklą, jo. Va, labai miela ir aš rašau tik tą temą ir rašysiu tik tai tą. Žinom, kad įtaiga gali padaryti stebuklus. Kodėl? Kai kada reikia tam panaudoti, kažkodai pasiduodam blogom mintim, pesimizmui, nusivylimui ir panašiai, kur darom klaidą, ar ne? Nu, aš turiu, kaip sakiau, pozityvistų klubą, ar ne? Ir viena buvo tema mūsų pozityvistų klubo, kam pildosi stebuklai, ar ne? Reiškia, ir aš siunčiu ten, nu, kur būna, man siunčia kažkokius raštus, ar ten būna kartais tokio sprindžio dydžio ten tų adresų. Nu, aš siunčiu, ką matai, va taip neieškodamas labai. Ir vienas man atsiuntė komentarą. Nesiuskit man tokio šlamšto. Man jau 50 metų ir nieks nesipildo. Ar ne, kam pildosi stebuklą, ne? Jam nesipildo, ar ne? Nustebu, aš daugiau, visiems, kam rašiau šiandien autografus, aš visiems rašau pagrindinis mano autografas, linkėdamas gyvenimo stebuklų. Būtent stebuklų, kur aš mistiką neprimu mistikos, ne? Yra gyvenimas mistika. Ne? Stebuklas tai, atėjo mintis, ne? Ryte, tarp kitko pagaukit dar, kas buvo, koks sapnas, ką linkėjo, ką sutikai, kokį žmogų, kokią mintį, kokį perskaitė, ne? Aš tikiu labai to atsitiktinumo kaip lemtis, man atrodo. Va, sakykime, mūsų dabar čia yra 50 žmonių, ne? Aš sakau, šitoj salėje yra 100.
Mes atėjom kiekvienas su savo likimu. O likimas kas, ane? O su Danieliu mes gražiai draugavom ir man jis padeda ir viską ir sustasio, ne? Bet jeigu sakytų, tai jis man mikrofonas neveikia ir nesakytų, ne? Ir niekas negirdėjo, ne? Suprant, su likimu reikia kaip su paprastu draugu. Mylėti, galvoti apie jį, sveikinti su juo, draugauti su juo. Ir jis tau padės. Kaip, o jis eina, jei jis likimas negali tave palikti. Bet jis eina kažkur kaip šuniukas primuštas, ane? Kažkur pakelėje, ne, ten per vinuginus kažkokius, ar ten per žolės. Ane? Va, likimą reikia mylėti, ane? Likimų reikia, ir tada tau ateina ir to savo pavyzdžiui. Jo, va, turėti tikslą, ne, turėti savimą, ne, ir nepasiduotų. Pirmiausia reikia pasakyti savo. Aksijoma, čia yra aksijoma. Mano mintis niekas negali valdyti. Tik aš valdovas jo, ne? Ir jeigu aš pasiduodu pesimizmui, reiškia, aš pasiduodu, aš nevairuoju savo minčių, aš išleidęs minčių vairą. Paimkit minčių vairą, ne? Ne gerai vairuoti, ne užsimerkus, ne? Paim minčių vairą ir formuot save. Ir kito kelio nėra. Ir labai linkiu Kretingališkiam ir visiems sėkmės ir ieškojimų. Taip. Aha, nu, mes tos praleisėm, gal ir šitą, net, nu, vat, matot realybė, ne, vat, realybė iš kokio daug susiformuoja, kaip tą sukuriam realybę, ne, tai ne šiaip, kad prabudau ir žiūriu, ne, realybė tai yra, ar nulinis, sakykim, tai kaip Maksimos parduotuvė, ne, pilna prekių, bet ką tu pasirinksi, iš kur esu, ne, aplinka, šeima, žmonės, ne, o žmonės, anksčiau buvo taip, ne, tai bendradarbė, dabar jau konkurentė, ne? Jeigu tau sekasi, jau tau parduotuvė, tai kitai nesiseks, ne? Internetas. Labai gražiai vaikam, jeigu norit, papasakokit savo vaikam ir anūkam, ne? Kurie prilypė prie interneto. Man labai gražiai, aš buvau vienoje bibliotekoje, labai gražioj, rūmai ištisi. Ir veda mane direktorė, ten supažindina prie seminarą. Reiškia, ir užrašas, ne? Reiškia, palauk, reiškia, A, užrašas, va taip, tualetas mokamas. Ir šalia, va tu ant žiūrų, internetas nemokamas. A ne? Tualetas mokamas, internetas nemokamas. Tai reiškia, kanalizacija brangesnė. Ar ne, va ne, už tą mūsų, kur mes prilypę, ne? O antrą dar aš padarėjau, tai reiškia, aš mokiausi, aš matot, nelabai ir prašiau pagalbos, ne? Internetu nelabai, kadangi aš rašau tušinukų, mano redakcija yra dizaineriai ir taip toliau. Va. Va, tai aš kada taip parašiau, reiškia, Google'e ir parašau, kompiuteriau, tu durnas ir mane dar durninė, ne? Ir nuspaudžiu Enter. Kokiu man pasiūlymų, programų, ne viską, ne, jie išmeta, ne? Nu, tai su kuo bendrauja, ne? Nu, tai, nu, proto neturi, ne? Nu, kaip, ne? Aš rašau, tu durnas, jis man siūlo, ne? Tai va, ir te vaikam gali biškutį trūkdinių raminų, tos lygos ar pitko. Viena buvo, šeima nuvažiavo į šitą Norvegiją. O ten nebuvo nei interneto, nei mobilaus, ne, neveikė. Ir jie turėjo važiuoti į ligoninę. Ne kur, o į ligoninę. Susirgo depresija, kadangi negali to, ar ne? Bet kai mes prikaustėti tą priklausomybės jau. Nu, taip toliau. Formuot save, ne? Va, formuot aš save, aš nulyni save, svertinti save, pažinti, sutikėti save. Galiau mane, čia ilga būtų kalba, bet maždaug iš grafiko galim jausti. Ne? Formuot save, kad gali save kurti, ne, tą reikia pajausti. Tai grafikai liks, ne, pasis jau. Tai va čia dažnai moteris sako, priimkit mane tokie, ne? Reiškia, kaip stačiakampis gali priimti kvadratą, ne? Reikia tapdinti, ar ne? Kvadratas kvadratėti arba stačiakampis kvadratėti. Čia mintys, ne? Vat minčių tas, vat kaip iš kur yra psichologų, pamiršau jo pavardę, amerikiečių psichologas, ne? Kuris teigia, kad žmogui per galvą pralekia 40 tūkstančių minčių. Tai įsivaizduoju, koks didžiulis rautas, ne? Ir viena moteris vasaros 5 yra pasakius, pas mane galvoj nuolat vyksta žaidimas, kas, kur, kada, ar ne? Reikia valdyti, juk neleidži į namus, ne, visokių apšiapusių girtuoklių, priengis yra, ne? Ar ne? Reikia atrinkti savo mintis, o svarbiausia, sulaukti mintis iš dangaus. O jos ateina, vat kada ateina, bet neatsinčia iš dangaus ten gizelio, kad pas dabar klausyk, ne, aš esu gavęs tikrai ne kartą ir vato laimėjau, kada būtų redaktorių, kada rašytų tą, tai būtų lemtingo taškučia, ne, bet tai būtų ilga kalba, ne, bet vat išgirs, kiekvienam žmogui nusiunčia, kiekvienam žmogui apdovanoja talento, ne, tik tai yra garsus posakis, ne, kiekvienam žmoguje mėga talentas ir kiekvieną dieną vis stipriau, ar ne. Va, jeigu nežadinsi, pažadin talentą, kiekvienas apdovanotas yra
10 tūkstančių specialybių, ne, tu nevykėlis, ne, nevykėlis gali būti 9 tūkstančių sričių, ne, o vienoj tu gali būti nenugalimas ir laimingiausias, kaip aš daug dirbu darbų, žinau, ką reiškia būti dirbti ir dar užmokesčių, ką reiškia su džiaugsmu. Ir taip toliau. Va, ieškot save, ne, ryštingumo pasiekimai, ne, ir tu pasieksi, ne, bet ta schema, čia reiktų valandos ją kalbėti, taip. Taip, čia kai negali padėti, va, kai sakau, kai žmogui negali padėti, jo logika tokia, reikia priimti žmogaus logiką į save ir tada bandyti padėti, bet pirmą jį suprasti reikia, priimti jo logiką, tai jo logika mažyti, o įsitikinimai tai didelė, ar ne, ir va, tas jam trukdo. Va čia būtent jausti tą minčių ir sielos proto ir jausmų santykį. Būna silpna pročiai, būna silpna silpna dvasiai, ar ne? Ir va čia, ne, va to reikia pajausti, ne, būna silpna pročia, bet stipri dvasia, būna ir atvirkščiai, ne, o čia yra daug, daug variantų, ne, va ta harmonija pajausti, ne, ir visada sakau, sielevitas, ne, toks gyvenimas, aš verčiu į taip, toks gyvenimas, kurį aš sukūriau, ir kada aš sakau, kurėjas, tai ne kurėjas, ne rašytojas, ne dailininkas, ne ką, mes kiekvienas esam savo gyvenimo kurėjas, va ta reikia suprasti, kad aš kuriu gyvenimą, ar ne, ir kad aš galiu įtaisyti ir taip toliau. Taip toliau. Kiekvieną nelaimę, kiekvieną nesėkmę, pažiūrėkite, atsitiko kažkas, apipyja, važiavo autobusas, važiuoja šventę, kaip dėjo mane, ne, aptaškė visą suknę, ne, ten, ne, ir galėjau į balio, ne, ir tokia šventė, ne, metus ruošiausi, ne, pagalvotum tuo pat metu, kokia tos nesėkmės bus dydis už metų, užmirš, ar ne, nieko nebus, ne, ir tada viską, nu, eisi dar gražiau, tada dar vyrai labiau atkreips dėmesį ir pasakys, kad mane aptaškiai, taip toliau, ne, nepadaryt, kiek mes padarom klaidų, momentinį toj, oi, čia baisu, ne, oi, išlėjom pieną, ne, jo, dabar nebėjus parduotuvė, ne, suprantai, nu, už kito dienoj tas nebus atsimėjim, va tas vertintas nesėkmės, tada jų pasirodo, kad visai jų nėra, ne, emocijų suvaldymo zona, ne, vat pasako, tu durnas, ne, tu gali užmiršti per 5 minutės, gali visą dieną, gali niekada žmogui neatleisti, kiek kaimynų aš pažįstu asmeniškai susipykę, niekada, už nieką, taip ir sako, už nieką, ne, jie išleido iš emocijų valdymo zonos, ne, ta paprasta žodelė, ne, ir mūsų jų, ir taip toliau, taip, ir čia pažiūrėti jų, taip. Nu, va, tas rezonansų dėsnis, kur sakiau, ar ne, pykčio, negatyvumų, ar ne, džiaugsmo dažnis yra skirtingas. Rezonuoti, ar ne, rezonuoti savo tam. Ir tada tu gausi, ne, tą, ką su, nu, mažą sukurt, mažą lengvą sugalvoti, ne, didelį džiaugsmą likimas padarys, ne, kiti padarys, ne, lemtis, ne, o mažą jau reikia mums, ne, jo, va. Tai dabar taip, dar turim laiko, dabar galime peržvelgti, aha, ką aš tai, kad nepraleiščiau. Aha, Gerai, keletą dar paskaitysiu apie tokį dabar, vat, man rašos į naują knygą, traktatą apie užimtumą, ar ne? Ir man taip norisi vat, pasidalinti, ne, jums pirmie mane. Jei tuo metu, kai prie žmogaus artinasi lyga, jis būna kažko labai užsijėmęs, lyga negali pasipatekti ir praeina pro šalį, ar ne? Va, suprant, aš taip, bet čia yra filosofija, galima vardyti, ne, Aleksejičkas į depresiją, taip, kai niekad neserga, jeigu tu turi tikslą, ne, bet čia va tokiu, bet čia tikra va to, ar ne, suformuotų tik tai va taip tarsi jokingai, ne, paklausykit toliau, ne, jei žmogus tuo metu, kai likimas jam siunčia duvanų, būna kažko labai užsijėmęs, jis tų duvanų nepastebi, gauti negali ir belieka tenkintis vargolių dalia. Būna užsijėmęs, jo, jei tuo metu, kai ateina liūdėsis, žmogus būna kažko labai užsiėmęs, to liūdėsis nepastebi, todėl lieka linksmas ir laimingas. Vat kaip, taip, gal tą praleisim, jo, aha. Jei žmogus visą laiką būna kažko labai užsiėmęs, jis nepastebi, kai praeina visas gyvenimas. Jo, taip. Taip. Jei žmogus visą laiką būna taip užsiėmęs kažko kitu, kad jam nebelieka laiko pabūti su pačiu savimi, jis tarsi koks benamis, visą ką įgyjas, neturi kur saugoti, niekur padėti. Ir priverstas visą tai išmėtyti pakelyje. Ar ne? Ir PS, ar ne, ant galo, jei skaitytojas ar klausytojai mano yra taip užsijėmę, kad dabar tai išgirdė, neturi laiko apie tai pamastyti, jie lieka užsijėmę tais pačiais vargais ir reikia skaityti dar kartą. Arba dar kartą paklausyti. Jo. Aš, tai suprantu, bet aš galiu persižeminuoti, prieš ką norit, aš to tikiu. Ir aplamai, kuo aš rašau, aš tuo tikiu. Aš beveik visą esu patyręs pats, ar ne?
ir patyręs tą laimingąją prasme, todėl, kad aš, ane, aš iš kaimo, aš iš tokios mokyklos, kur aš ir stojau, aš ir baigiau, kur ten niekas neįstojo, ar net ir redaktorium aš tapau per stebuklą, ir nebankrutuojam iki šiol, ane, ir džiaugiuosi dabar, ane, ir švenčiu, ir vaistų, nereikia, ne, tik kažkokių vaistų, vitaminų kartais išgeria, ne, va, supranta, ne, pozityvumas tikrai sveikas. Jeigu norit taupyti pinigus, ką, tai būkit pozityvus, ne, iš paskutinių. Ir va šitas man labai, labai va, tokio, ne, bet reikia visur va, pagauti va tokioj metaforoj, ne tiesmukiškai, galima čia visą paskaitą skaityti iš to vieno, ne, ne kad užsiėmės, ne, ir liga praeis, ne, o galima taip, užsiėmės, ne, reiškia, užsiėmės džiaugsmo, ne, užsiėmės to, jo. Taip, na dabar truputėlį, pirmiausia, čia yra apie 100, aš galiu laisvai, kiek norim laiko kalbėti, ne, to emocijų valdymo, tokių, nu, aš pasitengsiu bent tokius pagrindinius, ne, ką dar, kad nepalikti, ne, ką dar nepalikti, tokio svarbaus, ne, jo. Taip, klausimų, jeigu jo, prašau, ne, o iš čia dabar kas ne, nepažiūri, neteina iš mūsų filialų klausimų. Jeigu kas, ne, gal kas pažiūrėkite, ne, jo. Mhm. Jo, nesėkmės pakeitimo principas, ar ne? Reiškia, Rachmaninovas, jis buvo kompozitorius, ar ne? Ir baisiai nemėgo, kad jį fotografuotų. Ar ne, aš pasakau, kaip nesėkmė, vėl sėkmė, ne? Ir vieną kartą į kažkur kabinutę, kažkur jis pietauja, ir paparacis įbėga ir nuspaudžia. Jis spėjo užsidengti rankom veidą. Užsidegė veidą rankom, nu, tipo, sugadėjo nuotrauką, jau nenufotografavo. Tas grįžo namo, išryškino nuotrauką, žiūri taip, ne? Ką jis daro? Sugadinta nuotrauką. Jis užrašo, Rachmaninovas, rankos vertos milijonų. Didžiausias honoraras, ne, už tos, ne, suprantat, vat kaip, ne, ir visada nesėkmės, tarp kitų, man gyvenime padėjo tik nesėkmės. Aš tapau rašyti, pradėjau pirmą sakinuką rašyti, aš dėjau gamyboje, ne, mane pabarė viršininkas, aš taip stengiausi, ir mane pabarė, ten vaikės su pabarimas, ne, aš galvau palaukti, ne, aš būsiu kažkokia, aš būsiu rašytoja, ne, ir vat tai išgirdau tarsi miškė, būsiu, aš pradėjau miškė, ir, oi, tai tarp kitų, kas juokingiausia buvo, reiškia, mano dabar buvo 70 metų, mane sveikino ir vieni atvažiavo, sako, mes atvažiuosim tave sveikinti ir antrą gimimo dieną, nes aš savo biografiją rašau internete, kad pirmą kartą gimėjau ten 46 sausio pirmą, o antrą kartą 77 vasario 22, kai pirmą kartą atsėdęs ant kelmo parašiau sakinuką ir nunešiau redakciją, ne? Tai sako, atvažiuosiu tave ir su antrą gimimo dieną, tai vat man labai gražu, ne? Ir iš tikrųjų aš ją fiksuoju, aš vat pradėjau, ne? Bet aš čia buvau mintis iš dangaus, ne? Aš išgirau, aš būsiu rašytojas, ne? Ir reikia bandyti, ne? O tai yra dar gražus pasakymas, jei nebandai, visas pergalės atiduodi kitiems. Pabandyti, kiekviename žmoguje yra talentas ir žemai tai atrado, ir čia galima daug ką pasakoti jo. Taip, apie turi, vat apie turi, ta vat kaip vat tiki, to tikėjimo savimi, aš nu visiems tą tengiuosi perduoti ir ko aš pas, ir pas, ne, kad aš atėjau, aš įsivaizduoju, kad aš atėjau gamybą į žurnalą, net tai visi irgi taip, nu, kad čia laikinai, kad čia tavo, tai būtent, ne, iš karto man atkylo tiražą, iš karto ten 18 tūkstų tapo 80 ir taip toliau, ar ne, suprantat, va to tikėjimo savimi, ar ne, ir aš, reiškia, rašau va tokį, reiškia, tu turi, va čia Žemaitijos, kai čia buvo prieš kelius metus, reiškia, atsitikimas, kada buvo tos audros, užgeso elektrą, ne, o žmogus šventė jubiliejo, ne, jubiliejinė šventė buvo, ne, užgeso elektrą ir pamatė, kad visą miestelį užgeso, nepamenu kokie, ne, nu ir ką ten pasišvietė, o tik buvo susirinkę svečiai. Nu, dėktukais pasišvietinėjo, nieko, nu ir pasveikino ir išėjo, ne. Tas užkliubo už spintelės koridoriuje, ne, iškryto jubilienis žvakės, nuo naujo jubiliejų žvakės ir žvakydį. Jis atnešė uždegiai ten, ne, ant to stalo, dar jaukiau nei prie elektros. Jis išbėgo kviestą, ne, grįžkite, ne, o pėdos jau užpustytos. Jis nežinojo, kad turi tų žvakių, jis jų neturėjo. Ir čia ta metafora labai nesvarbi, ne? Nežinai, kad tu apdovanotas, ne, būt laimingu ir nebūsi, ne? Nežinai, kad tu ten talentingas, ne, talentingas žiūri į dangų, ar ne, talentingai tu ten gėlės prižiūrka ir tu niekada nebūsi, ne? Reikia paieškoti, kaip tu žvakiu, kad neatsitiktinumas padėtų, o kažkas jo. Taip. Taip, praleisim. Taip. Tavo žingsnį, bet aš tau vieną sakinę, ne? Reiškia, jei tu suskaičiuotum visų žmonių nueitų žingsnius ir žengtum vieną žingsnį pats, visą ką buvai suskaičiavęs jau netikslu. Tavo žengto žingsnį.
vertė. Visa keičia tą skaičiuotę. Ne? Va taip reikia tikėti savim. Kad aš kažko, nes kiekvienas ateim į žemę atlikti kažką. Tai ar ne? O tai reikia tikėti. Ne kažkokie išrinktieji, mes visi išrinktieji, vienodai išrinktieji. Ne? Ir va to tikėjimas ne, stiprina save. Jo. Jo. Va apie sunkų gyvenimą labai gražiai buvo, irgi va atsitikimas. Ne? Vienas, reiškia, brolis gyvena labai turtingai, kitas svarkinga, ne? Ir turi vaikus. Ne? Ir tas turtuolis nusivežė į kaimą savo vaiką, kad parodyt, kad jis suprastų siekimo to vertę, to viso to jo vargo, ne? Ir kad jis būtų toks pat verslininkas. Nuvažiavo į kaimą ir nu, pažiūrėjo, grįžo, sako, nu, sūnau, ką, matei, ten 7 metų. Ne? Taip sako, oi, sako, kaip tas mano pusbrolis gyvena turtingai. Sako, mes turim tik baseiną, o jis visą ežerą, ar ne? Mes ten turim sodelį, jis visą mišką, mes šunelį, jis visą bandą, ne? Jis su pavydu, kaip tas turtingai gyvena. Galim pasimokyti, ne? Mes turtingai gyvenam, ar ne? Jo reikia pamatyti, ką turim, taip, taip. Mhm. Aha, reiškia, nu ir dar iš to vieno socialinės nelygybės, viena iš tų mūsų kur, tų priežasčių, aš atradęs esu, stogdengio principas, ne? Reiškia, stogdengis man vienas tik pasakoja, ne? Kur aukštai. Sako, Jeronimai, tik nežiūrėk žemyn, susisuks galva. Oi, sakau, kaip čia talentingai. Taigi lygiai taip pat iš apačios negalima žiūrėti, kaip tie turtuoliai ten gyvena viršuje, ne? Susisuks galva ir susisuka mums galvas, ne? Taip pat nereikia žiūrėti, reikia gyventi savo gyvenimu, jo. Taip. Yra labai gražus, vat irgi, vat prie to, kaip ir principas pats gražus, ir tas mano atsitikimas, ne, aš pasakoju tą, nesenai tai užtiksavau kažkur, ne, per Marijos radiją, tarp kitko išgirdau, ne, kad, reiškia, yra trys tokio kaip laimės, tokios kaip formulės, kaip trys etapai, tai pirmas, ne, nekeisti tai, ko negalima pakeisti. Antras, ne, duok Dieve ryšto man, kad pakeisčiau tai, ką galiu pakeisti. Ir trečias, padėk atskirti pirmą nuo antro. Ir aš vienam seminarė tą pasakoju, viena moteris gražiausia, ir aš sakau, pasakyk, aš čia sakau Augustino žodžiai, primink trečią. Ką tai reiškia? Jis žinojo juos, jai visai neįgalva, kad jie talentingi, kad jie prasmingi labai, ar ne? Vat už tai, vat užfiksuot, ką reikia už to, jeigu tu užsiėmės smulkmenom, tada tu neužsiėmės gyvenimo filosofiją, o mes visi gyvenam. Ne, tu gali neusijimti, bet mes gyvenam, ar ne? To reikia užsiimti, reikia pagauti va to, ko... Taip, taip. Mhm. Jo, vienas rašytas buvo, nu, Aleksandras Grinas, taip, ne, čia man irgi patiko. Jis vargingai gyveno ir numirė ten išbado. Reiškia, jis atsirėmęs prie sienos, tai prieina taip išbalęs, žmogus sako, gal tau bloga, sako Aleksandrui. Aš pažiūrėjau, sako, kada man bloga, jis eina į čia. Į galvą, į mintį savo, ne, blogai negali būti, ne, bet toks irgi gražus, jo, taip, taip, vienas ir pasakęs, pjaunant pasaulio, pjaunant viso pasaulio, nu, vat žmogus, ne, o aš sakau, ar tu, o pasaulis ant tavęs pjaudosi, ne, vat vaikai tai spjaudosi vienas ant kito, ne, vat pradedi tu spjaudi, nu, tai ir nueini, ne, jo, taip, Gyvenimų tilto traumų labai daug susirga žmonės ir nelaimingi tampa, kai jie mane paliko mylimasis, viskas, man gyvenimo nebėra. Ne? Mane atleido iš darbo, man gyvenimo nebėra. Ne? Ir aš sakau, niekas nestato tilto statytojai ant vienos atramos. Tiltas turi būti ant kelių atramų. Viena išplovė, viena ten pasibavo, tiltas ne, ir išlyko, taip ir gyvenime. Neturėti vieno, ar ne, reikia. Šeimos, reikia ten meilės, reikia darbo, reikia savo tyslo, reikia visko, bet tik ne vieno to, ar ne vienas tas veda į labai greitą, ar ne jo. Taip. Džiaugsmo grandinės, vienas iš tų, tai man patinka lenciugo principas, daug būna po šventinių depresijų, ar ne, po kalėdinės, po naujų metų, ne, ką tai reiškia, ne, žmogus laukė, ten pusę metų, ten puošė, darė, ir nubirėjo spygliai, ne, ten kol išgilimus išdulkinį, taip toliau, išnešė, nieko nelieka, ne. Reiškia, atėjo nauji kalėdos, jau tu pagalvok apie naujus metus, apie tris karalius, apie būsimą gimimo dieną, apie būsimus jau ten kažkokio vasaros treningų pirkimą, ne. Supranti, nuolat negalima džiaugsmų užbaigti, ne, reikia visada, prašau,
O labai labai gerai, gerai, gerai. Ačiū labai, ačiū labai. Visų laukiu klausimų, tai su malonumu, taip. Taip, to, to mes pirmiausiai ir skaitysim, taip, gerai. Taip, Taip, praleisim, praleisim. Diktofonų principą išgirdo. Ta ne, bet reikia įsirašyti diktofonę, ar ne, sveikinimas ir muzika turi įsirašęs, ne, ten ir bolero, ten šitą ravelio, ne. Tu nori, tau liūdna, tu pasileidi tą diktofoną, bet galima ir sieloj turėti, ne, kažkokį muziką ar kažkokius žodžius jo. Jo. O atėjus svečias principas labai man patinka, ne. Jo, vienam žmogui tik negaliu skaityti, iš kurio ten to parašiau, ne. Reiškia, grįžta moteris, tikrai, tikrai išvargus, ne, tempiasi iš sodo ten, ne, visokius ten arbūsus, taip toliau, taip toliau, eina vos, paina į lipą, ten į liptą, įeina namo, ten vyras, ten sėdi, ten kažką, ten, ne, dirba kitos ir tiesios darbus, ne, jau tokiu, ne, tokiu neviltimiu, su tokiu kalte, ten visą kitą, įeina ir tuo metu skambutis. Grįžo draugė iš kelionės, skambina. A čia tu vidui, uai išėjk, uai smagiai papūsim, turi šampano pirago davą ir visas vakaras siaubingai geras, linksmas, energinga, ne? Atėjus svečias, ne? Nebūtų atėjus, būtų visą vakarą, prazizus, vos, vos atsigulus, sanariai skaudėja, ryte vėl pabunda taip, ne, ir visas gyvenimas. O tas svečias, ne, pakviestas svečias, gali būti nebūtinai vyrūtė, ten ar vidutė, ne? Gali būti mintis, ne? Gali pajausti, ne? Mes neiš tą rezervą turim ir su to rezervu ir supūdom, ar ne? Ir nepanaudojom, ne? Tas rezervas pas ją buvo linksmumo. Svečias atrakino tą rezervą, išleido tą ir gyveno tikrai, ir nebuvo pavargus. Sodas tai yra, nu, tai nereikia sporto salės, ne? Tai ten prakaituota ir visa kita, ten tu grinai nedirbi, ne? Va, reikia tą, bet jeigu tu vertini, va tai mane vargino ir tada tu nuvargi pajunti tikrą. Ir fizinį, ir dvasinį, ne? Ir jo, tas, va, tas atėjus svečias jo. Taip, nu purtyti reikia irgi labai gražus, ne? Reiškia, beždžionė purto medį, ten nekrata, ten vaisi, ne? Žmogus padeda lazdą, sako, galvot reikia, tai sako. Ta pažiūrė, nėra ko galvot, purtyti reikia, ne? Ir mes kartais taip elgiamės, nieki stereotipiškai, negalima nieko stereotipiškai daryti, jei taip. Taip, užimtų, taip, oro prognozės pasakiau. Apie maldą labai daug galima kalbėti, aha, gerai, gerai, bet aš bijau, kad nespėsim dabar, taip, aha. Pažiūrim, taip, aha. Aha. Kur galėčiau įsigyti knygą, jei tau sunku, ar ne? Jo, nu čia yra, pasitarkit su direktore, ar kaip, gal mes pasitarsim, ar paskambikit, aš galėčiau palikti, ne, ar kaip paskui mes apsitarsim, ne, jo. Ar perkate loterijos bilietus, ne, visaičiu, ne, labai gražiai, tikrai niekada neperku. Aš esu pirkęs galbūt vieną kartą, ar ne, kai labai, labai sunkiai leidyklą gyvenama, ne. Tai aš tada darau išvadą, kai žmonės perka milijonus, greit sukrauda tą aukso puodą, kada jiems nesiseka. Tai reiškia, daug kam nesiseka, ne? Tikrai neperku, ar ne? Garbė žodis, neperku niekada, ar ne? Todėl, kad, nu, man užtenka, ką aš uždirbu, ko aš turiu, ne? Ir aš netikiu, ne? Aš tarp kitko rašiau, pradėjau rašyti, nu, ir nežinau, ar ką, man, nu, daug, jau čia būtų jo... Lošėjo, apie lošėjas pas mane, tie, kur viską pralošės, iš vasaros penkių, tai paskui istorija, ne, o ta lošėjas, jis eina loštą, ne, ir nu tokio istorijų jis pasako, ne, jau pralošė viską greitojų kreditų paimą ir vėl lošė, ne, ir taip toliau, ne, ne, lošimas yra, nu tai, su, nu tai, dabar, kad aš iš jūsų sugrobčiau pinigus, ne, ir vienas, ne, taigi žmonės, tie, kurie sudeda, taip pat nelaimingi, ne, ir visa kita, tai knyga, tai gauna, tai gali naudotis, ne, jo, va. Taip, va, žodžiu, va, o knygučių prašau, ne, ir kitiems filialams, gal mes pasitarsim su direktu. Dabar biškutė, aš dar, kad nepalikti Aleksejčiko, vat labai norėčiau Aleksejčiko, vat tėsės, ne, truputėlė, ne. Vat vieną pasakiau, būti negydomais, o gydytis, ne. Būti aktyviam, vat tą mintį, ne, būti negydomais, o gydytis, tai jau viena pagrindinė, ne. Reiškia, aš matau ten, ne, tarp kitų, aš vieną, aš dar nepasakau, aš vieną naktį, vieną parą pas paprašiau, kad aš gulėčiau ten, ne, ir man daug davė, kadangi aš parašiau knygą apie tai, ne, ir man reikėjo pabūti, ne, kaip aš jau kur iki gyvos kalos nutiesi, taip ir ta, ne, tai vienas toks Igoris, ne, buvo, ne, jis po to visų seminarų, po tų grupinių užsiėmimų grįžta ir kompiuterį, paskui kryžažodį sprendė. Sakau, mėgokim, gal jau 10-11 valandą, aš labai jautriai užmiegu, ne, jis mane šalia, ne. Jis nuėjo į tualetą tada ir ten sprendė kryžiažodis, ne? Tai reikia galvoti apie taip sveikti. Ir mobiliuką spaudžioje, kada grupinis susiemimas. Visi istorijas pasakoja, o jis ten žaidžia, ne? Jis yra gydomas, ne? Duokit man tubletę, ar ne? Ir padės, nepadės, ne?
būti aktyviai, ne, ir čia tas yra tinka ne gyventi, o gyventi aktyviai gyventi, ne būti gyvenimo dalyviu, ar ne, va tas pasakymas, jo, šitą sakiau, šiandien dar toks, bet rytoj gali būti kitoks, ne, jo, jo, kuo daugiau gyveni kitų protų, tuo mažiau lieka proto savo, ne, tada, jo, būti kūrybiškai, priimti kūrybiškai mintis, ne, mano, ką šiandien viso kalbėjau šiandien, ne, tai tai yra tik sėklos, ar ne, nebus niekas sotus, ne, sakykim, morkų sėklų prisivalgęs, ne, ar obolių sėklyčių, ne, bet pasėkta ir vat, jeigu tos mintis, ne, galima su viena, va to vienu, to mano metodu galima pakeisti gyvenimą, ne, bet jį reikia pasėti ir išauginti, ne, to aš ir linkiu, ką aš ir pats padariau, aš buvau ir sunkiai visi, ir jo tikėjimas, ne, labai Aleksiečiko ir labai vat, dvasiniam ligoniam yra tikėjimas, ne, bet tikėti ir labai graži tiesi, ne, melsis reikia taip, tarsi viskas priklausytų nuo Dievo, bet dirbti reikia taip, tarsi viskas priklausytų tik nuo tavęs. Ir dar vienas yra čia paties Aleksiečiko pasakomas, ne, labai gražiai, nu jis batuškai, jis kanagirusas, sako, ateina moteris pas batušką, ne, ir sako, pat man kalnas sustoja daržą, sustoja langą, sako, ir mane nervuoja, sako, ar galiu maldom taip melsis, kad nustumta kalnas, sako, gali. Nu jis grįžo namo, atsisėdo prie lango, užsimerkė ir meldžiasi, atsimerkė, žiūri, kalnas vietoj stovi, kaip stovės, ne, ir sako, aš taip ir žinojau. Ne, pasimranta, ne, va čia yra labai, ne, aš taip ir žinojau, reiškia, meldėsi valandą, ne, bet žinojau, kad nebus, ne, jo, va čia yra, va, ne, mūsų tas, ne, nesupranta, jeigu aš paprašyčiau milijonų, aš tikrai negaučiau, susisuktų dievai ir angelai ir visa kita, bet jeigu aš pasakau, Dieve, neleis man bankrutuoti, aš turiu dar vieną pozityvę knygą išleisę, ne, tikrai man padės, ne, aš to tikrai tikiu, ne, va tai taip, kad ir tikėjimas yra, pirmiausia, nu ir jau gražiai pasako, tai sako, aš meldžiamės, mes kartuojam tą patį, ką Dievas negi nežino, ko man reikia. Sako, Dievas tai žino, bet tu nežinai, ko tau reikia, ne, va ta malda turi būti pirmiausia padėka. O dėkodamas, tai dėkoji tau už pozityvą, tu ir užkrauni save pozityvą. Labai paprasta, ne, bet pirma turi būti padėka, o ne reikala. O labai geras pasakymas Aleksiečiko, liga tai yra kvalifikacijos kelimo kursas. Labai teisingai pasakyta, ne, tada tu priversas pamastyti, susikaupti, įvertinti, nebuvo laiko, reikėjo lakstyti, reikėjo to, kvalifikacijos kelybo kursai, čia jo ir labai, jo, taip, bendravimo menas, taip, aha, vat jo gražus, taip, tik, jei yra geras kunigas, nereikia ieškoti popiežiaus, reikia palaiminti, palaimint gali popiežius, tarp viso aš komuniją priėmėjau senai Vatikane buvau, ne, ir labai gražiai yra ir ta didžiulį Petro pavėdė, ir man va, suprantat, jo gerai, kai yra popiežius, gerai, kai yra ten, ne, vyskupas, ne, gerai ir kunigas, bet gali palaimint mama tave palydinti kelią, gali palaimint save savimi, savo šventą tikslą, ar ne, palaimink, ar ne, būtent to, yra labai gražus, ar ne, labai gražus, dar turim truputėlį laiko, ne, reiškia, tikras faktas suvalkyjo čia buvo, ne, atsikėlė žmogus, nusipirko namus, ne, o ten niekas nesitvarko, ne, ten palaikelė, ten žmonės gyvenvietė tokia, jis namuką nusipirko, ne, ir nesitvarko, ne, nu, o jie tai atvažiuoja svečiai, jam nepatogo, ne, reiškia, ką jis padarė, su keliais kaimynais sutarė, pripirko daug gėlių sėklų, nuėjo į bažnyčią, davė kunigui, kunigas pašventino sėklas, ne, ir išdalino tiem žmonėm. O pašventas sėklas jau neišmes. Jis susodino visi, ne, ir va, ar ne, va, aš kalbu, ir tikslą savo reikia pašventinti. Pašventinti savo tikslą kiekvieną, ne, aš ne blynus kepu, aš pamaitinsiu šeimą, ne, aš pasotinsiu, ne, aš juos palydėsiu į kelią, ne, vat, ir tau jau pašventinimas, jo, taip, jo. Ai, nu viena irgi jo, tokia pat irgi filosofinė. Siuvyklas siūna tik laimingus kostiumus, bet iš užsakovo medžiagos. Ne? Turi atsineš savo, jo. Va, Taip. Aha. Nu, dar vienas galbūt, vat būtent man labiausia gali būti kartais ir piktas, ir vailokai žmogus, bet baisiausia man yra, kada trafaretinis žmogus paklusniai viską priima, o nereikia priimti žinių, pamokymų, taip toliau. Ir čia yra labai gražus, ne? Reiškia, nuvažiuoja tėvas su sunum į turgų,
reiškia, o sunus autistas truputėlį, ne, ten kiek, ten tiek, aš nežinau, bet va, jis ten pasako, ne, reiškia, nuvažiuoju į turgų ir sako sūnui, ne, sako, sūneli, dabar man reikia nueiti savais reikalais, tu būk tik nekalbėk nieko, nes pažins, kad durnas, ne, sako, nekalbėk, nu gerai, nueina, prieina žmogus, sako, po kiek obuoliai, tyli, sakė tyliai, tylėta, ne, po kam obuoliai, klausia, aš noriu pirkti, tyli, dar kartą paklausia, nu ir durnas, nu ir nuėjo, ne, grįžta tėvas, dar ne viskas, grįžta tėvas, sako, nu, sūnau, sako, nekalbėjai, sako, tėvai, nekalbėjau, vis tiek pažino. Suprant, nereikia trafaretiškai, tai ne, jis norėjo pasakyti, nediskutuok, nefilosofuok su nieko, ne? Mes priimam vieną reikšmę, ne? Ir va to save pasmerkėm, ne? Ir mokiniai, ir mes kartais, va būtent iš to, va tas, tie lengvai atsimenasi, bet jie yra paveiklus gyvenimo pokyčia, mane teigimė, mane. Nu va, ir paskutinis labai man patinka, aš visada užbaigiu, ne, paskutinį, reiškia, Napoleono principo, ne. Napoleonas įžengė į, reiškia, į naują ten miestą, gubernatorius pasitiko prie sienos, ne, jau, ir Napoleonas į barą, sako, kodėl nebuvo fejerverko? Tas sako, pirmą, tai mes neturim parako. Napoleonas sako, antro nebereikia, sakyti, ne, ne, antro nebereikia, o moteris dažnai aš girdžiu, ne, nu tai viso gero. Nu, tai praeina valanda ir vis kartuoja tą patį, nu tai gerai, viso gero, nu viso gero, ne, ir tai valanda kalba, ne. Pasakėj viso gero, viskas viso gero, ne, pasakė viskas, ne. Va, mėla klausimų, prašau, pasau, galim pasidalinti, ne, dabar be 20, ne, taip, jau 5, sakyti, pusė 5, taip, bet, va, kas norėsit knygų, prašau, pasirašysiu, kas nori, gali prieiti asmeniškai, kas norit atvažiuoti į Vilnių, prašau, galit būnat Vilnių, galit susukti redakciją pas mane, jeigu yra problemų, pasako, ir aš labai mielai bendrauju, ir kartais tikrai nereikia ligoninės, kartais užtenka pabendravimo, man būna žmonių ir man mielai, aš turiu pasiruošti, turiu nusiteikti ir visą kitą, visus kreipiuosi, ne, o svarbiausia, būkit sveiki, ieškokit savyje jėgų, mum duota ir Dievo laimės, ir duota visiems, ne, ir būt, mes galim būti laimingi, reikia iškoti. Ir kad vat, mes susirenkam, kad mes nuoširdžiai klausom, dalinamės, ne, priimam, jau čia yra, kad mes esam pozityvus, ne, savaime. Tai va, tai kokiu klausimu prašau? Nuoširdžiai, man tai buvo miela labai, pirmą kartą su kamerom, su filialais, nežinau, gal jau visi senai ten visi skirti ir nebėra nieko. Bet ir čia tai... Ir labai, labai mėla, kad ir klausėt, kad ir nematome vieni kitiem, bet visiems labai, labai linki sėkmės. Labai mėla, visiems. Ačiū visiems. Taip, mėla. Tai čia? Visas valandas, manau, įdomias, pozityvės, tikrai. Jūs negalvokit, kad mes čia tik tai atskiai sėdom, negalėjom jūsų matyti ir gerėti. Mes darbuotojai netgi iš savo kabinetų, jūs galėjom stebėti transliaciją. Irgi viską matėm, girdėjom savo kabinetuose, darbuodamis ir savo darbus to pačiu. Tai ką leidžia technologijos mums daryti. Ačiū labai. O kaip sako, mažas dovanos sustiprino draugystę. Tai jums atminimui apie mūsų firminį Jono Lankučio viešosios bibliotekos rašiklis.